Niekas neruošta. Tai sveiki visi, niekas neruošta, tęsia svajonių jaunikių serijas. Šiandien būsimas, šiandien mūsų svečias būsimas Lietuvos prezidentas Antanas Adauskas. Čia taip, mane aš nežinau, kiek prašė. Jo, čia žiūrėk. Šią savaitę kalbinau Vytautą Landsbergį, buvusį valstybės vadovą, dabar būsimą. Tai dabar, ale? Labai gerai. Kitas bus Remis Retro, jaučiu. Tokia seka. Sadaitis. Tai va, kad čia... Nuo ką pradėm, kiebra? Aš žinau, jūs pasiruošė kažką turit? Ne, aš turiu ten porą istorijų vasų, kad šiaip mes dažniausiai pradėm nuo to, kai mes veikėm iki savaitės, žinai, kas buvo. Maudės. Apžvalgą kažkokią padarom. Kada mes pusnį kartą darėm prieš dvi savaitės? Prieš dvi savaitės darėm su Sadaičiu. Ir aš tą vakare grįžau namo ir COVID-as viskas. Pizda taip pagau mane, kad aš miegu ir taip šalta, kad atrodo, kad aš be kaldros esu. Atsikėliau tram 9 naktį. Na. Tada rašau 8 ryto Antanui. Ir visą laiką, kai aš labai anksti jam rašau, aš noriu prašyti, aš neužtūsinau. Jeigu ką, aš sergu. Ir pizda, ir visą savaitę pragulėjau lovą, bet turėjau laiko daug painvestuoti į TikToką. Ką TikToką gerą? Oje, visus antivakserius atsekiau Lietuvos, kiek įmanoma, I'm coming, na. bet nieko aš vis nedariau, bet šitą savaitę tai žiauriai įdomi buvo. O tai, gerai, kiek tu laikus sirgai COVID-u? Visą savaitę iškirstas buvo. Savaitę laiko, ne? O tai buvo tas dalykas, kad nejauti nei skonį, nei kvapą, ar tiesiog temperatūra? Viską jaučiau, bet naktį kem temperatūra, dieną tram 7 ir tai va. Tram 7. Labai skirtingi žmonės, jeigu aš kai sirgau COVID-u, tai aš pas mane nebuvo nei temperatūros, nieko. Aš nejaučiau nei skonio, nei kvapo, paprasčiausiai viskas. Ir susirgau per naujaką, atsimenu, kur aš vienu momentu sakau, nieko nebėjau žodžiu, nieko nebėjau. Tu žinai, tu gal ir jauti simptomus, bet tu neleidi savo pripažintus simptomų, kad jau, sėdoks, ne, man viskas gerai yra, man zaibys yra. Tu ant tiek daug steroidų vartoji, kad tau visiškai išsimušo tas dalykas. Man organizmas tavo tą visą dalyką. Tavo kasdienį... Tavo 38 metų, tai jaučiu praktiškai prie mirties su to tokios koronas. Ne? Aš senelį mačiau. Prie lovos stovėjo senelis. Jau tiesi ranką kažkaip keurai. Bet nežinai, kai tu, kai sirgi, tai tavo vis tiek tavo chemija organizme biški kitokia, tai aš net nežinau, ar tau... Aš galiu pasakyti, šiaip daugelis, šiaip čia, nu, iš tikrųjų, kai tu vartoji, jeigu vartoji kažkokius steroidus, tai tavo kūnas... Net... Bet tu nevartoji. Ne. tai tavo kūnas, jisai kaip tik imunitetas nusilpsta nuo šitą dalyką. O ne? Jo. Aš nežinau, kaip tai visas dalykas veikia, bet mes su Emiliu neįsiaištam, kad atvirkščiai. Taip... Kuris irgi nevartoja, beje. Kuris taip pat irgi nevartoja. Jim Pliusia vaikšta tiesiog du labai į jūs panašus. Tiesiog panašus žmonės. Jeigu kažkur yra fotkė, kuris viens kitam leidžia švirštai subinę, tenais yra deepfake'as ir tenais neegzistuoja tas dalykas. Mes tiesiog ten darėm skeč. Jo, ten apie tai, kad jas nevartojame steroidus. Taip. Jo, jis kiekvieną dieną filmuoja skečą praktiškai su neįjungtom kamerom, be kamerų tiesiog. Ne kiekvieną, kas ketvirtą dieną. Aš tiesiog kiekvieną, kas ketvirtą dieną stabiliai matau nuogą Emilio užpakalį. Aš turbūt esu žmogus daugiausiai matęs Emilio užpakalį. Šiaip numeris vienas tikrai. Jo, šiaip tikrai įdomus fun fact apie tave. Ir tam užpakalį skilių tik daugė su kiekvienu įdūrimu. Čia kaip panas kažkada sakė, kur tipo, viskas, ko aš turėjau, tai tiesiog stand-up ir atėjęs į komediją. Dabar aš kas ketvirtą dieną matau Emilio nuogą užpakalį. Ai, kiek pasisuko gyvenimas. Per metus laiko. Kada tu pradėjai? Kada tavo buvo pradžia? Mano, kad lakočių 21 dieną, atsimenu, prieš 2 metus. Ai, prieš 2 metus. Jo, komedija, aš jau 2 metus su viršum komedijos. Kaip yra Modesto Vaišnora premija, tai dabar galima įsteigti Emilį Jokūbo, kaip labiausiai nepatobulėjusiam komikui, bet labiausiai išsipūtusiam. Jo, kitas bus Laskovas jau. Jisai matau, kad Laskovo grūmina pabėžti. Jau dar bant kelią palaikyti jam rankas pavaikščiuoti. Laskovas labai patenkinęs, jums tokie dalykai labai patinka. Man šiaip galėtų Emilis padaryti video projektą. Projektas Laskovas ir tiesiog... Bet Laskovui nežinant maitinti visokias medžiagas. Jo, arba naktį atvažiuoji, suleidė švirštą į subinę. Kurite Laskovas įsikėjo vienas santakis. Šiaip Laskovas smagu būti, nes jisai mato visą pasaulį kaip vaikas. Jis ateina, pasižiūri, kaip jums ten leidžiasi, oi, tu na! Taip. Pasi visą laiką, tai jis labai gerai reaktina iš visus dalykus. Mes ten kai į palangą važiavom, su labai smagu buvo. Jam, žinai, kas jam sudaro nuostabą tai, kaip aš kikiuosi vairuodamas ant kitos žmonių, vis dar man kaip įdomu, kas tokius dalykus yra. Jo, jis nėra desintizuotas dar visais tais dalykais. Tai. Sukasi, o žiūrėjai filmus, serialus, tik tokia ten skroniai, ką? Atjungia draugelis Netflix'ą, tai nieko nebežiūrėjau. Buvo, net, šiaip labai chujo, buvo tiesiog, žiūrėjau TikTokus, Instagramą, galvojau, užsirašysiu bairių, nieko.
Vaidenas, vizijas kažkokias mačiau. Nu, aš, kai sirgau COVID-u, čia buvo vienas pirmųjų mano gyvenimo momentų, kai aš supratau, kad noriu būti komedijai. Mm-hmm. Nu, aš taip jau prieš tai norėjau būti komedijai, bet čia buvo toksai vos ne pirmas laiptelis, kurį aš žengiau link komedijos, nes aš tada sirgau COVID-u, aš neturėjau ką veikti, aš tiesiog kraščiau į barius namuose. Bandžiau pasimėginti, ar man kažkas išeis, tai aš kaip dabar atsimenu, kad aš gulėjau prie teliko, įsijungęs tave pagalbą ir bandžiau pagauti, nes kokias barius, tai aš sikraščiau bitas iš tave pagalbos. Paskui... iš tave pagalbos, kaip veikėjai, tai pagalba, ar prikolinį iš... Okay. Nu, taip, aš ten bandžiau kažką išvelgti, jokingiausia, žinai, paskui taip, kažką pavaidinti, žinai, aišku, ten nelabai kažką gerą parašiau, bet man tuo metu atrodė labai jokinga. Aš įsivaizduoju, aš visie ir toksai geras, balet geras ir tarp. Lazauskėne. Aš kažkodėl galvojau, kad alkoholikai bus vis dar jokingi. Tai jie vis dar yra, jie vis dar yra, tik aš nežinau, kaip jos pernešti į standartą. O dabar tai pagalba rodo ir nebejau. Rodo, neįmanoma, kad nerodytų. Tenais yra kaip žinia su valanda su rūta sumaišyta, tenais reitingai pizdavė. Sen, TV pagalbai buvo vienu metu atėję tą porelę, nežinau, ar tu gal net žinosi, kur vyras darė laivą, pridėjęs moteriai peilį prie gerklės. Ir jie buvo TV pagalba aiškinti santykių. Jūs pakvietė tiesiog TV3. TV pagalba yra bomžų nepatogus klausimai, man atrodo, tenais yra tiesiog, jie visi susirenka ir atsakinėja į klausimus. Bet ten niekada gyveni, ten visą laiką socialiai šeimus būna. Niekada nėra taip, kad ten būtų normaliai šeimai, ne kaimas. Žinai. Aš negi turiu teoriją, kad visą laiką, kad kai tu paskambini į policiją ir paraniši kažkokį tai nusikaltimą, jeigu tu labai jokingai kalbi, tave nukreipė TV pagalba. Nes būna kažkokias rimtas problemos ir vaikas išprievartautas, mano tėvas išprievartautas, mano vyras išprievartavo vaiką mano. Ir kadangi labai jokingai žemaitiškai pasakai, tave tavo pagalba ir žiūri. Fidofils išprievartavo. Kas yra žiaurus dalykas, kad išprievartavo vaiką, bet kadangi labai jokingai kalbi, tai tu negali gauti pagalbą šiandien. Kur žiūri per langą, tikėsi, kad atužios vyrai su žaisku simaisnės, raudoni kombinezonai, žiūri. Ne, jo žali, tokį sėdėti per langą, ne, prašau, žali, to galbūt. Ir šiaip, žinai, tave pagalba šitą dalyką labai daug laimė, čia toks cheat kodas, nes tu gauni žiūrovų iš televizoriaus, ten močiutės, žinai, tėvai, kurie žiūri, ir paskui dar tie papildomi jaunimas, kurie mat šitas dalykas jokingas. Šis kolas, absoliučiai taip. Visiškai. Ir paskui išsikė padarė Facebooką, įdeda rilsus viską. Taip, jo, YouTube'as sproksta, milijonai peržiūrų. Ne, čia žiaurus kodimas. Žiauri daug iš tikrųjų. Labai sunku monetizuoti tokį, nieks nenori, pavyzdžiui, ten koks Persil nenori reklamuotis kartu su tavo pagalba. Nėra labai geras, kad tavo target audience. Nėra labai sterili aplinka skalbimo miltelėm iš jūsų. Integracijos nepadarysi, žinai. Farai dar šiaip gera laida irgi būtų. Tai o esat kada pagalvoja... Aš esu buvęs Faruose. Jo, tu esi. Nes esi, pažiūrėjau, kada pagalvojas, ką sakytum, jeigu papultum į Farus? Ką sakyčiau? Jo, nes aš, mano tai buvo idėja, kad aš visą laiką sakyčiau geriausius lainus iš praeitai, iš tų legendijų, kad aš Saulės sūnus, nelaužyk striukės, aš to visus bandyčiau. Ir maišai visą laiką. Jo. Geras. Aš sakyčiau, neplėšyk striukės. Neplėšyk striukės. Brangiau kainavo, negu to visą uniformą. Arba tu kaip tik grasinukas supliešysi striukės. Taigi mes kolegos. Aš būčiau tas bičias, kuris smarkiai išsipisinėtų ir paskui jis kaip simyžės nuo tas. Ir kiekvienas tas taserimas, vienas lašiukas yra iš marpos išbėgant. Kur man nepiso, nu baik. Viskas apsirimenai. Gaidys tu napirinu. Nes visą laiką gyvūnų tas, tai davai, kres. Ai, ramus. O Garšva, kodėl bahūrai muša su pareigūnais? Kodėl, kaip manai, kas čia yra? Kodėl? Nu, nes, blema, nežinau, čia gal kažkoks tipo parodymas jėgos prieš statutį, nes, žinai, įstaigas, aš neįsivaizduoju. Nu, bet, tipo, blema, aš net nesudėčiu labai kvalitės. Nežinai, yra tas dalykas, kad, pavyzdžiui, nu, tu negali, jeigu tave pakuoja, tu turi būtinai priešinis. Nėra, kad bahūra pakuotų pareigūnai per farus ir jisai nieko toks. O, gerai, viskas gerai, pareigūnai. Bet tokie žmonės dažniausiai nu, būna kvailiukai, iš tikrųjų. Aš nesuprantu, kaip tu gali priešintis prieš pareigūną, kuris yra realiai ginkluotas dalykas. Sen, čia dujos, čia tazeris, čia ginklas. Ten gali moteriškė stovėti 1,60 m, jinai yra policininkė, jinai yra baigusi policijos kursus, jinai turi šitos ir tu galvoji, kad tu jį išjungsi. Nu, aš turiu bairį, ta prasme, nu kokia prasmė, tu gerai, tu išjungsi tos du pareigūnus, ne? Kas, aras atvažiuos, tu supysi arą ir trečiam lygiai prieš gitarą, nausėdą kovosi. Sen, nu, brečia... žvaigždutės tik didėja, gerai, kaip per gata. Nėra, kad tu supysi ir jie tokie, ai gerai, važiuojam namo, sorry labai. Bėgi, persiržai plaukus, jo, ne? Nėra. Sraigtasparnis skraina, ten viskas. Tu visą laiką, blėt, gulėsi delfiniuko pozą. Visą laiką baigęs, kad tu delfiniuko pozą, nėra, kad kažkaip kitaip. Azartas visok augai, žinai, daužant. Tu būtų sudaužiai kažkokį buhūrą, dabar ten noris laikyti, aš sudaužiau buhūrą, ką aš mentu nesudaužysiu. Man tai jokingiausia buvo per farus, bet dar kažkaip patruliai buvo, nu žodžiu, per kažkuriai iš tų
kur žoskai išsipisnėjo bičias ir jis surakino ir ne tai, kad paguldė ant pilvo, jam dar koja užkišo už antrankių. Neįgalus, nu jisai nieko, ne, jis net atsistot nebegali. Bet žinai, kad, kai tave surakina antrankiais, nu vis tiek ten tie policininkai moka tų kovinių imtinių veiksmų, tai žiauri nepatogu gulėti. Tas tie antrankiai, tipo, seksu metu, faina. Bet, tipo, žinai, bet kai tave rakina policininkas, čia nėra faina, žinok, labai skolotos ryštos rankos. Tu atlaisvi, tu žinai, kur pasodinai mašiną, viršininkas, atlaisvi. Jau žiūri pamėlinavę. Jo kraujas nebesubėga, baltos rankos tokias, jūdina, pareigūnas biškį masažuoja, kad kraujas prabėgtų. Iš bachūra labai greit duchas pasidarė. Bet koks tu duchas, jeigu tave pagauna per nacionalinę, nu, nacionalinę televiziją, per tave trys parodo, kaip tu delfiniuką pozą guli ir dar koja užkišti. Nu, ble, čia visą gyvenimą. Tau bachūrai maikę padaro. Visi gimtainį, tai einu su to, va, su to, šuotu, ble. Delfinas, baltas delfinas. Baltas delfinas. Baltarankis delfinas. Ja, ja, šiaip, bet keistas dalykas priešinis pareigūnam. Ne, geriau nesipriešinis kiekvieną dalyką. Aš turiu tau klausimą, Antanai, esi komedijos produceris. Nu, visiems gražinamas. Ką esi numatęs kažkokių projektų ateityje, apie kuriuos, nežinau, verta papasakot, ar dar prie braižimo lentos esi? Plešip yra tokių, kur prie braižimo lentos, bet jau... Toks, man dabar iš vis gyvenime tokie labai daug skirtingų minčių yra ir toks labai kryškelį esu ir daug skirtingų dalykų darau ir noriu padaryti dar. Ir tokį noriu... Įsteigti partiją. Ne, noriu dar vieną, vis tipo noriu tokį auksinį protą jėkingą padaryti, kad būtų, žinai, tipo iš tas, kad tipo... Panel show irgi, ne? Panel show, jo, kad būtų komikams quiz show, žinai, kad kaip Anglija yra ir panašiai, nes, nu, žiūrėjau, ir geras entertainmentas yra tas auksinis protas, nu, dėl smagu pažiūrėti, bet na, kartais klausimai yra per sudėtingi. Labai sunku ten atsakyti. Ir vedėjas seksistas. Nesaibiškai. Nesakysim, kuris. Bet man atrodo, visi žino. Kad Arūnas V. Taip, vardinkim jį. Bet aš nežinau, jis seksistas yra? Blemai, jis ten vis užmeta visokių. A ne? Jo. Aš nebelabai žiūriu. Aš sakau, aš per durnas esu auksiniam protui. Aš ten vieną kokią atsakau ir toks zaibys ir visi kiti toks, nu blėt, ir minutę lauki, žiūri, kol sužinosi žodžio. Ir jo, tasai... jokingai, nu, aš žinau, ką meloj dabar pradėjau ir dabar kažkaip pradėjau žiūrėti I think you should leave, toksai yra Netflix'e Robinsonas mas daro žiauri geri skečiai, nu ten kosmosiniai skečiai visiškai, tai dabar šiaip irgi ant skečių noriu, kur irgi labai nemsimoka bet visai noris pasidaryti. Nes trūksta dabar nelabai kas ir daro skečių dabar jau. Labai skečių yra. Nu gal va kaip tik rinka yra, žinai, kai nes tipo viskas, kai jį perpildą būna vienas dalykas, tai gal žmonės ieško kažko kitko. Ir reikia tiesiog, žinai, bet tas problemas tai skečiais yra, kad negali background'e žiūrėti. Šitą aš podcast'ą jaučiu, žmonės tiesiog ten dirba ar dar kažką ir nemažai, kas tiesiog pasijungia, žinai. Dėl to zabys, bet šiaip jo, labai labai daug tų dalykų Albaniją dabar varom. Va, Albaniją. Kada išvarot? Pirmanių, jau paryt. Nežinau, kas tas podcast'as išeina, bet išvarot. Trečiadienį. Jau busim, gali nuėti pažiūrėti Instagramą. Tenais. Gali būti, kad jau busit paimti nelaisvę. Ta prasme, tenais aš pasižiūrėjau ten tokią nesaugį, tenais yra Albanijos mafija, nu žinot, ta, kur jinai pati populiariausia pasaulyje, tenais Europą visą valdo ir panašiai. Ir ten ta visa valstybė žiauriai ant prarajos ribos stovi visą laiką ir tenais, nu bet kada gali tave nušaut. O aš esu prisigalvojęs žiauriai daug bitų, pavyzdžiui, esu paėmęs Serbijos vėliavą. Ir uždėsiu Emilijo Kubą ir sakysiu, kad jie labai geri draugai su serbais yra ir sakysiu, kad ten visokiausi tokių bitų, žinai, pavojingai. Tu taip tiesiog atsikratai savo, ne? Jo, nu bet žiauri jokinga. Kažkas iš ten negrįž, kažkas vienas ten pasiliks. Nu bet čia žoskas, čia tas pats, kas dabar Ukrainoje Rusijos vėliau. Jo, baisiau, jo, kažkas tokia teisingai. Jo, čia tas pats, kas arba varyti Serbiją ir kad Emilis taip darytų tiesiog. Jo. Albano arelį prie visų. Visą miestą eitų pas miestą. Emilis čia ahuenai. Batmanas. Jo, esu porą frazių dabar mokinsios, nu dar nesimokinau, bet išsirašiau, kad jeigu būtų pizda, kad tipo galėčiau pasakyti albaniškai, nes labai prašau manęs nemuškit, aš turiu neįgalumą. Ir taip sau žiūrėsiu visokiausių tokių albaniškų frazių, kur gal padės iš problemas. Ne, kad sakyt, aš užsienietis neįgalumą. Nu, bet šiaip, iš tikrųjų pradėkai. Bet jūs nevarot į prie jūros, į rivjerą, jūs varot į gilumą? Mes varom į Tiraną, apsistosim, bet varnėsim po Albaniją pačią. Tenais
ir atsintė lokaciją, ten žmonės dar varysim į tokią kaip palangą albanišką, kažkas tokio. Vlorė ten, ne, kažkoks yra. Blėnė, aš esu buvęs šiaip Albanijoje. Esi buvęs, prie jūros. Achujen, bet matai, aš važiau tik tai palei jūrą. Saugiausias tas saugiausias, vietas, kur viena gatvė, bet man buvo, aš ligonė buvo atsigulęs Albanijoje. Žodžiu, išėjau pasimaudyti jūrą, prigėriau vandens, grįžtų į viešbutį, kažkaip chujovą. Pradėjau, nu žodžiu, per visus galus. Ir draugė nuėjo į receptioną, sako, va čia mano draugui bloga, kvieskit greitą, sako, impossible. One street, come shit. Sako, kol atvažiuos greitoji, tik blogiau bus, nes tada grįžt dvigubai ilgiau, vėl užtruks kažkas tokio. Tipo, sako, važiuom, aš jūs nuvešiu. Aš važiuoju ten pusantros valandos į ligoninę. Sikrisipšinistė važiuoja su tai mašiną vežo. Jo, mane vežo receptioną darbuotoją. Atvažiuojame į ligoninę, bet kaip filme, kur ten kas antras langas užkaltas kartonu, žinai, daktarai išėjo rūko prie įmo. Angliškai nieks nešneka, gerai, kad, būtent, gerai, kad ir važiavote iš receptioną, pana. Mm-hmm. Sako, taip pačia blogiam, ateiname į palatą. Dvi lovas, vienoj guoli bičas, prirakintas prie lovos, šalia pareigūnas sėdė. Tas bičas kraujuoja per galvą, jam lašina lašalinę. Nu, kita lova tuščia, švari. Nu, gerai, galvau, pagulėsiu su bachuriuku. Selė, ne, laukti pačia, aš laukiu. Ta bachuriuka išleido, pareigūnas savo prisisegė per rankos išėjo. Ir jo visa krūna antklodė, ateina seselė, galvau, nu, gerai, gal tada aš čia gulėsiu, nuims tą antklodę ir taip, aš čia gulsiu. Ne, jinai nauja ant viršaus, kur net biški persismelkė kraujas, sako, ką gulkis. Ble, žinau, kas Albanijai išgers labai daug jūros vandens. Emilio Jokūbai teks išgert labai daug vandens, kad tokį. Ble, nes šitokį numaryt pamatyti, čia kosmosas, šakės čia. Ble, aš tikrųjų labai daug išsinant svešit prikolą. Šiaip ten, jeigu vas vai tokias vietas, aišku, baisu, kad mirsi, žinai, biški yra tas visai mirties baimė. Bet jo, čia jeigu tokia valstybė, tenais yra, nes man šiaip žiūri nepatinka varyt atostogų, man šiaip iš tikrųjų niekur pasaulyje nepatinka, tik Europai ir Šiaurės Amerikai. Nes man žiūri nepatinka nesaugios valstybės. Aš turiu va jausis, kad man jeigu kažkas blogai, aš galiu į ligoninę nuvažiuoti. Nėra ir taip, pasakai. Pasakai, galim greitosius? No, greitoj. No, one street. Kas one street? Man greitosius, blėt, reikia nekis protą. Wall street? Cigarečių. Tai tas žiūri, man labai nepatinka. O jūs šiaip daug keliavę esat? Aš iš tikrųjų, aš vadinu iki Latvijos ir atgal. Iš Baltarusijos, kartas važiuoju į Rusiją, persininkas. Ne visam, bet čia ne visiem, ne, garšu. Ar Rusija, Baltarusija tiesiog vitaminų važiuoja, sportui. Šiaip, aš žinai, ką, aš anksčiau daugiau keliavau, kai aš šitą karatės sportau, nes ten būdavo varžybų, tai mes važiuodavom ten visas užsienį, ten būdavom Prancūzijai, dar kažkur. Tai bet dabar, kad keliaučiau, kažkaip nesurandus tam laikui. Bet čia norėčiau tikrai. Nes kažkaip aš vis pasiklausinėjau žmonių, tai tie žmonės atrodo pakankamai laimingi, tie, kurie keliauja. Aha. Po užtis, pasauliuose daugiau dalykų mats. Ble, va tas jie, man, bet žinai, kas gali būti, kad čia jų yra motivacija. Nu, tipo, jie gyvenime jiems keliauti zibys, žinai. Mums gal kiti dalykai, mums ten daryt, žinai, ir kažką. O jiems, man atrodo, keliauti yra pagrindinė motivacija. Bet čia irgi tu skaitusi kaip toks hobis, tipo, keliauti. Nu, taip. Nes aš tikrai sutinku labai. Nes, žinai, yra šeimos ten, kelionių biudžetą ten, kaupia ir po to. Aš nesijaučiu paragavęs to keliavimo dalyko, aš nežinau, kaip tas jausmas yra. Nu, aš kur daugiausiai buvau nukeliavęs, nu, tai ten Baltijos šalis dabar, jeigu pasiniu metu paskaičiavus, tipo, ten kur buvo, tai, nu, ką žinau, jeigu gal nuvažiuočiau kur nors kokį Tailandą, žinai, arba kažkur dar kitur, nu, kokį Graikiją, tai gal man ir patiktų ten kažkas, dar aš susikabinčiau. Jo, gal reiktų toje garšą išsivežti rimtai kažkur. Ko bent jau Lenkiją. Seniai tave į Tailandą, į Moitai stovyklą irgi. Bet aš matai, man labiau patinka tas, kaip polisis yra, kur keliauji po užsienį, kad jis būtų aktyvus. Nu, nėra taip, kad aš ten noriu bėgioti po kalnus, žinai, ten Norvegijos. Nu, nemelok, yra. Lašišą aplikom rankom. Bet aš mėgstu pažinti dalykus, tai aš teičiau, pavyzdžiui, kokį muziejų, dar kažką, aš nevaryčiau iš kartų sinti gerti, pasprinti. Vėl jisai savo muziejus. Sen, parašė viena jauna dailininkė Lietuvos, tipo, aš tau siunčiau rekomendacijų, nu, pizda, dabar Arunce yra... Arunce yra užsikačialinės šalikas. Kas galėjo pagalvoti, kad Arūnas Garšva bus komedijos meno veidas? Su subadyta subinė kalbės apie paveikslus. Nu, kosmosas, kažkas. Tai viskas, ko aš norėjau stand-up. Aš tikrai nemačiau, tu matusi prieki šitą dalyką. Keistas savo gyvenimas. Bet aš, tai pažiūrėjau, aš
nežinau, aš, pavyzdžiui, jeigu noriu važiuoti į užsienį, aš nenoriu po miestus trintis. Man tas, blėt, aš senatvėje galėtų, nu, dabar jau artėja, bet aš labiau į gamtą noriu, ten, nežinau, į krioklį kokį, į kalnus, ten, dar kažką, bet, žiūrėk, aktyviai. Priklauso ir nuo šalies, jeigu, pavyzdžiui, nuvažiuotum kur nors, kuris senamasis gražus, tarkim, į Romą, žinai, pamatytą Koliziejų. Nu, tai faktas, tu nuėsi, prasėsi, pro tą miestą, pro viską, žinai. Jeigu nuvarytum kur nors va, tą pačią Šveicariją, tai ten gamta. Ir jinai labai figena, tikrai yra. Šiaip girdėjau, kad Šveicarija labai graži, labai brangi ir labai graži šalis, tai va, tai žiūrėk, dar bet Šveicarija jaučia netolite, nu, tipo, kažkas panašaus, kaip ten bus Prancūzija, kas Vokietija. Yeah. Nu, tai tu gali, nu, jo, ten, kadangi ten tas, tam pačiam... Ten pačiam, kalnai jos, visur vienodi. Jo, jo, ten, žinai, Italijos šiaurė, ten panašiai, tai gali, gali... Aš esu šiaip, aš irgi daug ne... Nu, aš vaikystėje keliaudavau, kai tėvai dar buvo turtingi labai, tai aš tenais tada pakeliau iki 12 metų, žinai. Bet tik 12 metų, kur nesuprandi nieko tenais. Verslo klasė, Antonėlis. Tu lauki iš šitos saldžios vatos. Ir tada išvažiavau... Čia nemidium rierna. Jo, jo, ten keliavau baisiai, ir tada išvažiavau į labai vieną ilgą kelionę į Angliją. Tai buvo, kur labai... Ir viskas... One way ticket. Jo, one way ticket. Labai ilgą kelionę gaus, man žinai. Ir, bet šiaip aš pamenu, dar važiavau univerų laikais, visau tokią kelionę, kur varėjau Varšuvą, Krokuvą, Budapeštas, Bratislavą, Prahą. Nu, taip, tokį... Rytų blokų sostinės. Jo, jo, mid Europe. Ir ten greit po vieną dieną, taip pat varai. Ir visai pasirinkdavau partijų hostel, kur būda, kur taip pat jinai suvažiuoja daug jaunų žmonių. Hostelis ten grinai ateini į kambarį 10 lovų tiesiog yra ir visi geria labai stipriai. Primena, iš visų SSR laikų kariuomenė, žinai, tai barakas. 10 lovų visi geria labai panašu. Tik tais ir tiek pat šansų mirti. Dedovčino vakare vis tiek. Vis tiek su rankšlašiai zlužyti. Tai tenais buvo toksai, kur buvo, bet pat Europą, žinai, važinė, tas pats yra, kas Lietuva. Nu, kas Vilnius. Tipo, nuvažiuoji tenais yra biški toks Vilnius. Praha, nuvažiuoji biški toks Vilnius. Taip, panašiai Krokuva irgi, žinai. Jo, dabar, kaip pasakėjai, tai pagalvoju, kad tas pats yra iš tikrųjų. Aš dažnai, kas yra su keliavimu, aš kažkaip galvoju, kad aš galbūt, kai jau pasidarysiu savo nu, dalykus, kuriuos aš norėjau pasidaryti, kai turėsiu, tarkim, daugiau pinigų, tada varysiu keliauti po pasaulį. Nes, tarkim, man dabar yra labai sunku atsipalaiduoti ir atostogauti kažkur kitur, kai aš žinau, kad mano atostogos yra ribotos. Tipo, kur aš žinau, kad aš turiu 2 savaites atostogas, tai aš per 2 savaites aš nepamiršiu savo darbų. Tipo, supranti, aš tiesiog eisiu gatvę ten kažkur Vokietijoje, žinai, tos togams galvosiu, kad, blėt, reikės grįžti ataskaitą padaryti. Tipo, žinai, aš negaliu susikau. Blė, bet tu žinok, nieką nepasieksi gyvenime tokį momentą, kur tu galėsi nebedirbti. Bet žinok, ne, gali būti. Pavyzdžiui, žmonės, kurie, nu, tarkim, jeigu turi ten gerus darbus, jeigu jums gerai pasiseka, jie 40 metų atsistatydina, užsiaugina savo tas vaikus. Taip. Ir paskui, žinai, nu, tai iki nokiam, iki pen, varo keliojimo pasaulyje, žinai, užsiaugina barzdą, atsiveria čakros jiems karočiai, jie medituoja. Ajuaska. Jo. Bet žinai, kas yra, bet tada tu nebeturi tiek daug sveikatos keliauti, kiek tu jaunas turėsi, žinai. Yra tas dalykas, žinai, tu turi laiko senatvėj, turi pinigų, kai to trimkiam ir sveikatos, kai to dvim trim, žinai. Ir tu turi pasirinkti vieną, nes labai sunku turėti visus tris dalykus, jeigu įmanoma praktiškai. Tai gerai, man nespėt. Todėl yra geras labai sprendimo būdus, ką? Vitaminai. Šiaip iš tikrųjų su bet kokią problemą taip galiu čia išspręsti gyvenime. Vitaminai. Tarp kitką, aš sužinau vakar šitą dalyką. Žinojate, kad yra toks dalykas vyrams kaip vidurio amžiaus krizė? Oi, tu nainu kartą, keistas žmogus, jisai rimtai tokių dalykų klausia. Žinojot, kad moteris turi vaginą, pizda. Aš, blėt, magistrą baigęs, nežinau, ką reiškia vidurio amžiaus krizė. Oi, tu sakai, ne vieną magistrą, bet... Ir ne vieną bakalauro esi baigęs. Taip, kur vyrams nuo kiam iki piam, man atrodo, ar nuo tram iki kiam, kurie nori bandyti naujus dalykus, kur niekada anksčiau nedarė, kai jie tampa vėl vaikais. Žinai, kur, tipo, kur, nu, mašinas pradėti iš naujo piržinį dar kažką daryti, aš galvoju, kad man tokius dalykus jie gali būti, kur aš padėsiu iki atpo pasaulyje. Tau dabar yra vidurio amžiaus krizė. Jeigu tu pamatytum tą visą miestą, tu atrodo, kaip 40-metis vyras su jais važinėdamas ir su jaunom panom būdamas. Tu dabar tau yra vidurio amžiaus krizė. Kadangi labai daug vitaminų vartoji, tau viskas per greitai eina. Tu jau to anūkų norėsi, tu net vaikų nenorėsi, tu tik anūkų. Aš jau šiaip pagalvoju apie šeimą, aš jau pagalvoju, kad aš galai norėčiau, žinai, iš tikrųjų. Aš turiu pažįstamų, kuriem metų kiek man ir jau pradėjo ir plaukus dažyti, ir ten apie automobilius. Ne, bet tu nėra, tu turim... Trys. Turim trys, nu čia nėra daug, ble, trim trys, tai taip pat čia dar toks asmenybės pasikeitimas, ar ne, ar tu, tipo, jau kai trazas yra, tu viskas suformuoji pilnai. Blem, dabar aš jaučiuos geriausiai, kaip jaučiaus, kad nors gyvenime. Bet tu taip pat tu jau jautiesi complete personality, nu taip pat, kad tu jautiesi, kad ne, bet jau, net, jau netoli, ne? Kokie 75% okay. Loading. Okay. Nes įdomu tas, žinai, dalykas, kur tipo, kada tu tampi to jau kas būsi visą gyvenimą, nes kurie sako, kad nuo 16, kad jau 16 formuoja kaip asmenybė, žinai. O aš nežinau, mes va dabar, kai Kauno važiam, Arūncė tokia motyvacinė kalba. Davai, Arūncė, žiūrovai žiūri, nu kur aš šau, pažiūrėkit tą kamerą, tiesi pisvą. Aš pisiu, visi.
užtaisim štai. Ir žinai, mašina važiuoja Bulbenkovas, kuriam 20 metų žiūri liūdnai per langą ir arunčia. Nu, Kristus, tu negali pasiduoti, tu negali pasiduoti. Viskas, ką tu darai, tu negali sustoti, tu privalai dėti priekį. Ta prasme, jo kūnas vandens nematė savaitę laiką. Nežinai, ką šileikė, paskui lokės tuvėjo rūkė, sakė, blerūnai teisingai sakė. Jam patyvo, ką. Ką jis to kito gali pasakyti, jam pato sakė, kad jį išpysi. Kas sėkingiausia, kad įmeskis fotkė, kad Bulbenkovas ir tu stovi, ir tarp jūsų yra kokie 3 mėnesius. Skirpamas, bet jis atrodo, kaip iš kitų gyvūnų karalysčių būtume. Iš kito žinduolio susiformavę. Yeah. 3 mėnesių ir 30 kilogramų. Yeah, yeah. Aš dabar dėl amžiaus pašnekėjom. Žinai, kas man, man iš tikrųjų labai nu, juokinga ir iš dalies liūdna stebėt, kai žmonės, kuriam yra po 27 metus, 28, gal net 30, ir sako, tipo, blėt, aš jau senas. Tipo, nu kas per nesenas? Nu nesenas tu esi. Man, pavyzdžiui, yra 25 metai, aš ten pradėjau jaust kažkokius ten savo galbūt organizmo pokyčius, ten metabolizmas kažkaip keičiasi, dar kažkas. Bet aš tikrai, net jeigu būsiu 20 metų, aš nesakysiu, kad aš taip esu senas žmogus. Tu, jeigu pasakai anksti savo, kad tu esi senas, nu tai pizdato viskas. Ble, jo, aš suprantu, bet man, žinai, kaip yra. Aš kultūriškai, ne, to visas gyvenimas įdomiausias vyksta nuo 2 iki 3. Tai pat tasai yra nu, pats įdomiausias amžius tavo gyvenime. Sorry, Kristi, labai. Ne, tai... bet, tipo, aš šitą ausim jau nebegirdžiu. Taip skaudu, kaip jis ne, taip pat, tu žinai, pavyzdžiui, įsijungi kokią draugų serialą ir ten pasižiūrė pirmam sezone, tenais Matt LeBlancui, ten tam Joey, 25 metų, ir aš toks, kur aš jau esu vyresnis už tą Joey, žinai, ir taip pat toksai, net kažkaip, nu, praeina visas tas dalykas. Truputį kytina, ne, toksai. Jie, tie cool dalykai, jie, jie jaunesniem žmonėm yra daug, daug, daug smagesnė. Man labai patiko viena frazė, aš dabar neatsiminu, per kurį serialą mačiau, dabar atsiminiau, per kaip aš sužinau su tavo. Gali būti brigada, gali būti ofisas. Pasimat, va toks režimtis yra labai, labai keistas prancūziškas vienas serialas, žinai, kur yra šeši jis... žmonės matė ir vienas iš jų yra Raunas Garšva. Bet visi su to rusiškų vertimų. Paramount Pictures. Šitą, kur, kaip aš susipažinau su to matėm, buvo viena serija. Jis ten žiūrėjo, nu jisai sakė pats savo, kad jisai pastovi senas yra ir jisai paskui pasižiūrėjo filmą. Dabar neatsimenu, kaip tas filmas vadinasi, bet pagrindinis veikėjas, darydamas dalykus, jisai buvo policininkas. Jisai kažką padaro, kažką tipo figiuojant, išgelbėjo žmogų ir paskui jisai yra tipo fuck, I'm too old for this shit. Tipo, žinai, visi sakydavo, aš per seną šitam dalykui. Ir paskui man, žinai, atėjo į galvą labai gramintis, nes tas bičas, kuris žiūrėjo tą filmą, sakė, žinot, ką aš supratau, kad tipo, jisai visą laiką sako, tipo, kad aš esu per senas šiam dalykui, bet aš vis tiek darau. Žinai, tai va, tas atėjo labai svarbu, kad nesvarbu, kaip tu jautiesi, tu vis tiek turi daryti dalykus. Ar tu jautiesi senas, ar tu jautiesi silpnas, žinai, tu turi judėti. Nes judėjimas čia yra pagrindinis dalykas, dėl to, kad čia kaip visata. Jeigu kažkas sustoja, tai viskam pizda. Tai lygiai taip pat ir žmogui. Tai lygiai taip pat ir žmonėm yra. Jeigu išjudot ir judot, jeigu sustojat, viskas, šitoje vietoje yra pizda. Tau reikia visai didėti, ne? Nes pasakai, tu čia tiesiog steroidų reklamą darai. Dar galėtų pys Arūnas Garšus vitaminai.lt. Man patinė, aš esu pažiūrėjęs How I Met Your Mother 13 kartų, nepamenu šitą epizodą. Čia yra, tu sumaišiai kažką. Tai nes nesu to vertimu, žiūrėjai. Visiškai kitokia esmė. Ten iš tikrųjų tas Tedas Mosby su Marshallu yra tėvas su vyru. Ne, aš sakau, yra tokia serija. Tikrai, ne, ne, yra vyra, ja, ką, pamenu. Tai va. Tai tu motivatorius, tu šiaip tau tiktų būti motivatorium. Tai viskas, ką aš dabar darau, aš esu sakęs, aš daug kartų iš tikrųjų, kad mano pagrindinis tikslas yra tapti motivational speaker Lietuvoje, aš noriu būti tikrai. Bet aš nenoriu tapti dabar, aš noriu biškį palauk, man turi praeiti tikrai tam laiką. O, jo, tai aišku, tai aišku, absoliučiai taip. Negali būti, žinai, 25 metų pienbarnis, žinai, ir tapti motivational speaker, tu vis tiek turi kažką gyvenimą pasiekti. Plejo, teisingai, tu Robinsonas būsi mūsų. Nu, norėtų. Arba Hogginsas. Hogins. Aš ne vieną, ne kitą nesmatęs, iš tikrųjų. Hogginsas yra tas buvęs Navy Seal'as, kur bėga. Ne, Hogginsas, Hogginsas. Hogginsas. Tai va, aš kažką panašaus. Aš labai panašiai, ten, nu, pas mane pakankamai daug yra su sutapimu, apie mąstymą, žinai, kalbant. Tai va, tai norėčiau labai tapti motivacinius speaker. Aš dėl to ir darau tas dalykus, tipo solo, viską, tipo, nes aš noriu, kad žmonėm perteikti per savo patirtį, tipo, ką aš pajaučiu, kad jiem patiem tipo, būtų lengviau paskui eiti gyvenime, žinai, nes aš tikrai tikiu, kad pasaulį galima pakeisti nuo kiekvieno. Man tai jokinga, kur yra tie motivational speakeriai arba ten verslo konsultantai, kurie nėra sėkmingi, kur su Zaros džemperiuku kažkokiu golfu ateina ir tau pisa protant tos lentos
pačios pigiausios, nu, tu greičiausiai nesi labai kur, sėkmingas. Kur pasibaigia, yra ten kažkokie, žinai, mokslus, ten tos coachingas, ar kaip jis dabar vadinasi, čia populiarus dabar dalykas, ble, seni, ne, tu negali būti coacheris, būdamas 28 metų, nu, tu turi būti, tu turi, gerai, žinai ką, okay, jeigu tu esi tau 28 metai, bet tu dalyvavai keturiose misijose Afganistane, žinai, daleiskim, tu užsidirbai 5 štukų per pusę metų, žinai, okay, tada tu gali būti motivacinis spikeris, tu turi košės galvoj, bet jeigu tu 28 metų esi pabaigęs tik universitetą ir gyveni tipo vidutinišką gyvenimą, nu, tu negali būti motivacinis spikeris, žinai, kaip tu gali, tu turi įkvėpti žmonės, tavo pavyzdžiui, žinai, ne tai, kad tu šneki, o tavo pavyzdys turi įkvėpti žmonės. Šiaip jo, o, tai juos būkina, va, va, tuos, aš šiaip nesumais, bet juos į ofisą būkina, kad ateitų, tipo, pakalbėti ir įkvėpti. Į ofisą, įmonės, į fabrikus, aš tai, į visur. Aš, bet aš turiu biškį kitokį viziją, aš noriu, tipo, auditorijos rinkti. Tipo, dabar kaip darau stand-up. Tu nori, kad pastovė ateitų. Jo, jo, aš rinksiu auditoriją paprastą, žinai, aš pasiruošiu tam tikrą mintį, ką aš noriu pasakyti ir, tipo, aš nekeisiu žmonėms spigi, nu, tipo, būsiu spigeris jas. Ir aš dar norėčiau, tipo, ateityje turėti individualius pokalbius atskirai su žmonėm, tarkim, ne, gali būti, tarkim, jeigu žmogus nekenčia narkotikų, žinai, arba, tarkim, žmogus, kuris yra depresijų, kuris gali ateiti su manim pašnekėti, žinai, ir aš galėčiau jam suteikti tos motyvacijos. Pizdaroga ir pašnekėti. Tai va, žinai, nes... Aš stebiuosi, ant kiek daug stand-up komedija skirtingus dalykus nušoka komikai. Visi čia yra kaip tai, trampolinas tai, ir visi tai, išeina tai, į atskirą savo dalyką. Tai tikrai, blemas, man garšokia. Ja, ja. Nes aš, matai, aš tikiu... Po to spektaklį prasidės? Labas, jo, jo, jo. Aš esu šiaip tikinti žmogus, aš tikiu, kad aš gyvenime turiu misiją. Žinai, taip susiklosti gyvenime, kad aš pastoviai dirbu su kitais žmonėm. Aš nuo vaikysis pradėjau treniruoti žmonės, žinai, aš nuo vaikysis pradėjau, taip, aš pavyzdžiui, nu, sakykim, gerai, padedu kitiems mokytis, žinai, dabar aš nuo scenos, aš juokinu žmonės, aš darau žmonėms, tipo, gerą, tipo, supranti, ir aš kažkaip pagalvojau, kad gali būti tame esmė mano gyvenimo prasme, tipo, yra, kad padėti žmonėms, žinai, galbūt aš tam ir esu. Dėl to aš ir noriu tapti, žinai, motivational speakeris, aš galvoju, kad, tipo, kai šitą dalyką pasieksiu, aš būsiu pasiekęs savo gyvenimo tikslą ir aš pasiūrėsiu galėsiu nugyventi gyvenimą ramiai iki pabaigos, dėl to, kad aš žinau, kad aš įprasinu savo gyvenimą. Šiaip visi darbai yra apie padėjimą žmonėms, nes taip pat tu, jeigu tu padėti žmonėms, tu gauni vertę, pinigais įvertinamą. Tai tu ir ofisai dirbdamas, šiaip iš tikrųjų padėti žmonėms, nes tipo, yra tas dalykas, kad tu, nu, bet kokią vertę, kai tu sukuri, taip. Tu padėti žmonėms, dėl to žodžiu. Čia dabar buvo irgi, kaip tas iš Transformerio, tipo, bičas, vaginys veikėjas buvo pirmai dalykų, kur, nežinot pavardės, kuris... Labai keisti referenciai, aš tą prasme, aš bandau įsivizuoti, kaip jau laisvalgis atrodo. Cituojas toj Kafka, bet ir Optimum Prime. I'm Autobot. Kaip tas bižas, tu pagrindinis veikėjas, ne Optimus Prime'as, tas bižas. Ne, blėt. Jisai irgi, nu žodžiu. Šeilibo. Va, labai keistas vardas bičas. Jis pasirgė ten kažkas pasikeitė gyvenime. Aš neseniai kaip tik žiūrėjau su jo vieną podcastą, kuris pasakojo, tipo, aš supratau, kad aš iš gyvenimo nenoriu būti laimingas, aš noriu būti vertingas, tipo. Tai turėti kažkokią vertę, tipo, ir padėti žmonėms. Ne, bet tu nesėki, jisai toks krinžinis bokūras. Jo, tai aš paskui daugiau pasižiūrėjau, aš patau, kad mes, ne, gal vis dėlto. Jisaigi buvo tenai skėlę tą vėliavą, nesat matę? Bet aš dabar nepapasakosiu tiksliai, bet žodžiai jisai ten keldavo vėliavą ir žmonės per Redditą bandydavo suieškoti, kur ta vėliava yra pakabinta ir nuimti. Tenais ir žiūrėdavo tipo, pagal dangaus kūnus, pagal vėją, ten jis pat pradžių pakabino viešbutį, ne viešbutį, muziejai tenai, jis pat pradžių, man atrodo, neutralioje vietoje, tada muziejai, kur tenais labai sunkiai ją buvo pasiekti. Kažkaip jie ten įsilaužė muziejų ir sugebėjo padaryti, kad tą vėliavą nuimtų. Ir tada įpiso kažkur tenais visiškai dykumoj ir pastatė kamerą. Ir jį filmavo, ir per tą... Čia kaip Pokemono medžioklė kažkas tokio darė, ar čitis... Ne, jis visiog pastatydavo vėliavą. Taip. Ir žmonės ant tiek nekentė jo, kad bandė, kad tipo nuimti ją. A, čia heiteriai. Heiteriai. Okay. Ir tada susekdavo per, pagal dangaus kūnus, sakiausi, pagal vėją ir panašiai, kur ta vėliava yra. Aš atsimenu. Tenais važinėjo mašinas, paudinėjo tipo signalą ir ieškojo per tą streamą klausėsi, ar tas signalas, ar tie, nu ten kosmosas visiškai pažiūrėjo. Būtinai ten visą tą istoriją yra padaryta internete, sudokumentuota, aš šudėk pasakoju. Nes aš dabar irgi blemba šiandien vedžiau šunį ir galvoju, blemba, man 34 šiais metais, nu, ką aš gero galiu padaryti, nu tai jo, komedija, bet aš irgi noriu kažkokią pridėtinę vertę daryti, aš noriu kažkaip gal per tą biletiškumą, per kariuomenę, tai šią savaitę kalbinau dar ir pirmo aitvaro eskadrono vadą, savo tėvuką buvusi kolega, tai išėjus pirmadienį, bet pralaužk vieną šaltą kanalę,
labai rimtas dėdė, labai. Čia toks dėdė, kur tu suvešneki ir sėdė, žinai. Nu, tipo, irgi, va, žinai, kalbam apie asmenybės, kurios gali įkvėpti, nu... Va, toks va, žmogus. Va, tie vyrukai, jo, tie vyrukai jo. Yra šilto šalto matę ten. Taip. Šiaip jo, na, jis yra, ir žinai, kas yra, dar jie labai protingi būna. Ir va, tas įdomus, jis kalbėti, kad jie ne tik, žinai, yra daug matę, nedaug ir gerai fiziškai pasiruošę, žinai, bet jie ir labai nesviečiai protingi būna ten, aitvarai. Ten, tai šiaip dabar Lietuvos kariuomenė leidžia podcastus irgi rekomenduoju paklausyti ir va vakar klausiau važiuodamas su irgi specialių operacijų pajėgų JTAC-u, kas yra kariai, kurie nukreipinėja oro ugnį į priešą. Tipo, jie, būdami ant žemės, valdo naikintuvus, bombonžius, sraigtus, žodžiu. Ir Lietuvo, te... čia Lietuvis jisai? Tipo? Jo, yra. Ai, yra bet jie darba, nu jo, okei. Okay, jie taip pat dirba su NATO, tarkim, ten Tauragiai priešo pajėgų kolono, jisai nu, žodžiu, jisai ant žemės nupiešia pilotui 3D vaizdą, kad pilotas arba iš bombonežio, arba iš naikintuvo skristų ir tipo... Tie keišiausi darbai, kur su dronai sėdi, kur ten būna Las Vegas, sėdi amerikiečiai ten ištie, ir droną valdo, ir jis priskrenda, paspaudžia knopkę ir žiūri, kaip ta bomba nusileidžia, tiesiog ten kokią mokyklą susproksą, na, ne mokyklą, bet ten vestuvė, žinai, kažkokią susproksą, kiek... ir jis taip išskrenda visiškai budeliai, sėdėdamas ten žudo pemžmogį, ir psichologiškai supisa. Anksčiau, tipo, į karą eidavo vyrai, žinai, kurie būdavo tokie drūti vyrai, dabar, žinai, kaip vyksta karas, tu ofisė sėdė su dronu, gikas, blė, etišnikai, žinai, skrenda, toksai nupisų jo droną. Fucking shit. Tai blem, Ukrainoje irgi yra tas visas batalionas, jis net social media, išgarsėjo Maidaras ar Magiaras, nu, tipo, jis žiauri daug kelia video, kaip su dronais daužo rusus, ir jis ten belė kiek dabar, tipo, jam siunčia dronus ir jis tiesiog taško priešus. Bet, nu, tipo, tokia ateitis yra, tu nieko nepadarysi, viskas sukarbatizuojasi, viskas ten technologijas, ir tai yra pratingas dalykas. Kodėl? Todėl, kad mes išnaudojam paprižiausiai mažiau žmogiškų išteklių. Tas yra svarbiausias dalykas šitame pasaulyje, nes nebūtų žmonių, nebūtų ir čia visko aplinkui. Geriau tegul kariaujate robotai, visą kitą, žinai. Robotai, nu ir jododžiai. Jokau, jododžiai irgi reikia mums, aš jokau. Aš šią savaitę, tiksliau praeitą, kai gulėjau, sirgau, perskaičiau žiaurį jokingą straipsnį. Pavadinimas skamba taip. Brakonieriai pasijuto užpulti. Mus surišo, mušė ir sumatino gyvas sniegės. Gyvas sniegės. Žodžiu, atvarė bičai, pagavo brakonierius ir jam sumaitino gyvas žuvis. Ui, sumušė, atėmė batus, įmetė į ledinį vandenį ir privertė suvalgyti po gyvą niegę. Tokios egzekucijos surengimu Klaipėdos rajone kaltinami visuomeninės gamtos asociacijos lašišos dienoraštis nariai. Hipiai pradėjo bohūrus daužyti, pizda. Taip. Važinė, gaudo ir surišinė, ble. Taip. Visuomenininkai mes tų skatinimus neigia. Ble, kiek tu turi būt, kaip, negiu? Niegės. Niegės mėgėjas. Ne, čia žuvis garšva yra. Čia žuvis. Bet tu turi mėgt ant tiek tą žuvį, kad, nu, taip, net brakonierius gaudės ir taip jos baust. Jo, nu, tai yra bičai, kurie nori saugot mūsų gamtą. Kuriems per daug patiko žuvies kvapas. Ja. Žinai, dabar... Ja, labai tai čia kosmosas, žinai, dabar tave priversti. Čia... Ir yra video, dar, tipo, yra video? Kur sėdi brakonieriai parklubdyti, kaip ir bachūrai. Ne, kaip ir bachūrai. Baisiau negu tazeris. Jeigu aš pamatyčiau policijos pareigūną vienantį su niegė, aš nieko nedaryčiau. Aš tikrai nesipiešiu. Bet jeigu skraidančias lašišas ateitų pas... Kaip jie ten vadinasi? Čia indienų pavadinimas. Tazeris, niegė. Čia viškai. Rimtai, žinai. Ja. Aš šešis tazerius į vieną niegį. Reikis, ką nori, žinai. Išrengia, nu pizda, čia yra... Pažeminimas. Bet aš įsivaizduoju, tie lašišos dienoraštis irgi pasikausti turėtų būti bachuriukai, ne tiesiog. Aš įsivaizduoju su tokio su kasytėm, su kipirūbais. Aš įsivaizduoju tikrai su panamke. Visą laiką kokia žvejo lemenė, bet ten jau... Bet tai, prema, o tai gerai, o tai kokia mintis, tipo, visus brakonierius bargaudo? Aš jaučiu, ne, supranti, jeigu tu, ne, ant tiek myli žuvį, ant tiek myli gamtą, tu tikrai labai daug LSD esi suvalginti. Nu tikrai neįmano ant tiek stipriai mylėt gamtą, kad vaikščiot ir daužyt bachūrų surikinį. Nu, tipo, geras darbas, nu, tipo, aš, žinai, nesu teisės, žinai, čia visuomenės pusės nežiūrėsiu, bet, nu, blėt, nu tikrai turi mėgtą gamtą. Kažkoks papildomas stimulas turi būti. Aš net nežinau, ar tas negės sumaitinimas buvo iš anksto planuotas.
kur guli. Blembasi kaip ir neįgalus dabar sumaitinam. Ir buvo jaučiu vienas bičas, kuris toks, davai jūs per šikną, išpisam ką. Davai tokį padarom, ble, ne, davai, ne, davai. Čia gal biškį per žiaurį, ne. Gal nevereikia dar. Nu jo, ten, blemba, bet... aš tai gyvenime daugiau nebakoreniaučiau, jeigu man to, kad lyg kažkas padarytų. Na, aišku, man to, kad lyg niekas nepadarytų. Jo, jo, būtent, būtent. Blemba, tu žinai, kas yra? Jeigu tu esi mėganti lašišą, ne, ir tu ateini, ir ten Arūnas Garšva brakonė, ne, vienu, tu jau tikrai turi daug LSD bus suvalgęs, kad tu eitum su Arūnu Garšvu kopat, nu, blemba. Tu tada jau pats negi valgysi. Ja, ja, ja. Ne, tikrai čia, kos... aš tik palinkėjimą jums skraidančios lašišos, nu, kaip vadinasi? Lašišos dienoraštis. Lašišos dienoraštis. Ko čia per pavadinimą? Lašišos dienoraštis. Dienoraštį. Jo. Kodėl toks keisus? Kodėl toks? Ainai, tipo, jie patys lašiša yra? Jo, lašišos dienoraštis. Dar reikia paguglint. Lašišos dienoraštis. Jie gal turi Instagramą, o kažką turėtų turėti, tikrai. Yra, yra YouTube'o kanalas? Kanalas, žodžiu. A. Nu, jie tokie aktyvistai yra gamtos. Tai sekundės. Ai, bet gerai, bet gerai. Jie specializuojasi būtent žuvim, ar yra dar kažkas, taip. Turėtų būti dar kažkas. Aš spėjau, blema. Man yra žuvis, jo. Iš tų fotkių, tai jie ten, tie brakonieriai žiauri daug prigaudė žuvies, o ten kilogramas, ten 80 eurų. Tai čia vaikai. Čia devynmečiai vaikai. Pažiūrėk, ble, čia devynmečiai vaikai. Nu, kur, ką čia per nesąmonį ir Klaipėdai, ne? Žinai, būrys vaikų čia organizuotas nusikalstamumas. Ne, jo. Kaip žiūrite tą visuomenės vigilantės, kur yra, kur, tipo, kažkokių, tarkim, brakonieriai ten kažką blogai daro ir ten įstatymai jų nenubaudžia, ten jis šiam eurų, jiems nėra labai didelė bausmė. Ir jie vis tiek nesumoka. Jie vis tiek nesumoka, o yra tokie žmonės, kurie tenais maitina tau žuvį. Ir čia yra geras dalykas visuomeniai, ar čia yra jau toksai visiškai... Tu anarchija keli. Žinai, ką aš galvoju, aš tai vis tiek galvoju, kad turi būti kažkoks kažkokia proporcija, žinai, už tai, kad tu padarėjai, tipo, neturi panaudoti. Aš galvoju, gal tas sumaitinimas, tai lašišų jiems į gyvas, žinai, truputėlį yra galbūt perlenktas dalykas. Ten būtų užtekę juos nurengti ir tą šaltą vainį paguldyti ir pasakyti paskui jiems nugams namo grįžti per tokį šaltį. Čia būtų užtekę visiškai, yeah, žinai, yeah. Prigresinti, kad tu grįžti šaltį. Nes čia truputėlį, žinai, kas yra. Aš čia užuodžiu žmonių teisę pušyti. O ne, čia absoliučiai. Ne, tai dabar kaip hurai tie lašišos dienoraštininkai turėtų sėsti. Nu, tai man ten parūgo. Man siuntė iš tas straipsnis, žiūrėjau ten tas nuorukas, tai ten tie brakonieriai ten seniai visiškai buvo, supranti. Aš žinau, aš suprantu, jeigu ten būtų koks nors bičias, kuris labai smarkiai ten, ne, atsiprašau, ištriškimo, bet ahujelintų, žinai, kuris būtų ten vos ne grėsintumis, kad pats su biznis, tada galima už tokio dar, žinai, kažką tikrai ten jam pagrūzin daugiau, bet senius kažkokius, tipo, nu, blėt, nu, kam tu taip darai, tipo. Jo, nes yra, žinai, kas yra, nu, bet, tipo, jie nėra nubaudžiami, nėra pakankamai nubaudžiami, bet čia yra valstybės problema, kad taip, jie nėra čia, nubaudžiami, visiškai, taip, dėl to taip, žmonės taip. Turi imti, žinai, priemonių, tai toksai irgi. Nu, gali būt, kad tokie dalykai, žinai, iškels, sakykim, valstybei, bus stimulas, ne, kažką sugalvo daugiau daryti, jo, jo, jo. Tokiu atveju, supranti, bet žinai, kas yra, čia mes tokiai, mes dabar, kai taip atsitinka, mes susidūrėm su dar viena problema, kad jeigu žmonės, kai žmonės pradeda spręsti savo problemas, jie dažniausiai perlenkia lazdą. Tipo, vat, dabar kažkas sumaitino kažkam niegė, žinai, kitą kartą kažkam gandarį užpaklį sukė, žinai, tipo, perskaitė šitą straipsnį. Ir tas ratas, jisai visą laiką, tu, nu, čia tokia grandinių pasiekmės. Violence of Circle didėjo visą laiką, ypač tai, jeigu dar kažką darote, seniai po to supyksant ir lašišus dienoraštininkui, žinai, čia, žinai, kas, čia tiesiog yra prasideda karas vidinis, kurio niekas nemato, bet jisai vyksta, žinai, ir vieną dieną tu gali būti tas bičias, kuris valgys karočią tą niegę, nes kažkas pamatys, kaip tu rūkiai, bet tu laukia, žinai. Ir žinai, kas yra dar chuliovis iš dalykų, kad va tokie dalykai, tokie va straipsniai, jie labai iššaukė va tokius va žmonės kaip vatnikai. Vatnikai visokie, kurie dalyvauja šeimų maršuose, žinai, nes jiems tokie dalykai, tipo, jie pateisina agresiją kaip, kaip būdą kažką nubaus, supranti. Ir jie, tipo, pagalvos, va, čia kažkam sumaitino dabar negė, žinai, mes varom, kad čia gėjus dabar eisim pradėti užžyti, nes pavyko su negėm, žinai, pavyks ir su gėjus, tipo. Ir tu tiesiog, čia toksai, žinai, kortų namelis, kurį tu vieną ištrauki ir viskas praėda, griūt, blėti, tipo, žinai. Aš, nu gerai, yra, mes turim, tarkim, mes turim valstybės, mes turim institucijas, mes viską turim, jos turi su tais dalykais tvarkytis. Ja, ja, ja. Jeigu mūsų valstybė šis dalykas nepatinka, tam yra kas? Tam yra pokalbiai su tam tikrais asmenimis, ne, kur tu gali nuvažiuoti į valdybę, pašnekėti, sakyti, žiūrėkit, pakeiskit, nes niekas nevyksta. Žinai. Taip, visi, absoliučiai, taip, čia labai labai pratingai, aš vėl čia pritariu tau. Nes yra tas, kur tu pasiėmėm, tada gerai, čia viskas karas prasideda. Taip, kaip Albanija, pažiūrėjau, dabar žiūrėjau, žinai, tai buvo ten, kruočiai, ten turėjo labai stiprų tą komunistinį laikotarpį, na, jis labai autoritarinis lyderis valdė, ir 90-aisiais visus pinigus prarado ant piramidžių schemų. Ten visa valstybė, trečias valstybės buvo piramidės schema ir 10 milijardų dolerių iš valstybės jok išėmė, kas buvo tenais apie 10% BVP, man atrodo. Nu, kas yra kosminiai pinigai, bet visai valstybei subirėjo ir tiesiog prasidėjo civilinis karas. Tiesiog armija išėjo, ten tipo tas, kas turėjo
prie policija visi pabėgo, žmonės pasiėmė civiliai ginklus ir visi, kiekvienas už save. Nu tai čia pizda, chaosas. Čia visi šaudos, vien sikydavo, žinė, priešė. Tai filme, kur 24 valandom, tipo, gali daryti bet ką. Nu, čia lygi tas pats. Ne, jo, absoliučiai. Ir įsidai kokią gerą, eik tu, na, čia. Ir kas laimi tas, kas išgyvena paskutinį. Kas turi tokiausiai ginklų, kas turi tokiausiai žaidmenų ir viskas. Arba niegia. Kas tokiam dalykam yra pasiruošęs iš anksto, taip. Bliam, iš tikrųjų, tas smurtas niekada prie nieko gero neprivertė. Čia mes jau turėjom išmokšti dalyką nuo, žinai, nuo šitų, nuo viduramžių, dar ir anksčiau, taip, kai žmonės, žinai, su kokom vienas kito dovažė, bet čia reikia kažkaip niekas nesikeičiasi. Einu, parakysim, daim. Kada paskutinį kartą, Runcija, susipažinai su dama? Paskutinį kartą? Senokai, jau žinokai. Jau senokai. Senokai? Jau. Kad susipažinčiau taip normaliai, tai jau senokai iš tikrųjų buvo. Aš irgi, šiaip įsijungi tas visokias programėlės pažinčių, bet labai kažkaip nemokiu susirašinėti ir mūsų remės. Pažintis XXX turi tam galimybę, kad ta pažintis būtų, man atrodo, lengvesnė, paprastesnė ir visiems viskas aišku, kur jinai veda. Tai, ar draugystai tai. Per atstumą, ar susitikti pasimatymui, ar pakalbėti apie paveikslus. Apie paveikslus, žinai. Gal Nes, ne tik pakalbėti, gal kažką... Gal ne tik pakalbėti, gal nuvaryti ir į vakarėlį, ką irgi mūsų partneriai siūlo. Šiaip aš, kaip kalbėjom, kad, žinai, I'm too old for this. Mm. Aš vis dar kažkaip neapleidžiu tos idėjus. Aš vis dar neapleidžiu, gal... O gal nebūtina dalyvauti visiškai, gali, žinai, nuvažiuoti, apsižiūrėti. Gal kitą kartą ir pats išbėgtum į aikštelę. Tai sodybėlės, privatus vakarėliai. Jums ir jūsų artimajam bendruomeniai, kurio irgi ten man susikūrus yra. Ir kas smagiausia dar, kad yra galimybė užsidirbti su pažintis XXX, nes yra lietuviškas OnlyFans atitikmuo. Tai nereikia, galite lietuviškoj platformoj uždirbti lietuviškus pinigus, kelti Lietuvos ekonomiko ne kažkiem OnlyFansam. Taip, teisingai. Pažintis XXX, šiaip labai geras dalykas. Jau praeitą kartą minėjau, paminėsiu ir dabar. Ten gali susipažinti visi. Nu, aišku, praeit nuo 18 metų, jau kai tu esi saugus. Taip, pilnamečiai. Nuo 18 metų, jeigu tau yra 24, tu jau tiesi vienišas nori susipažinti su panele, arba tu jau tiesi vienišą nori susipažinti su gražiu karštu vaikinuku. Pažintis XXX tavo yra puikus būdas. Taip pat tai galioja ir 30-mečiam, 40-mečiam, net iki 50-mečiam, jeigu jaučiatės vieniši ir esat jo vieniši, bet labai jaučiatės seksualiai, suprantat. Taip pat OnlyFans atitikmuojat labai geras dalykas, jeigu jūs turit gražų kūną, jeigu jūs galvojat, kad jis yra vertas dėmesio, jūs galvojat, kad galite uždirbti savo pinigų, jūs būtinai galite pasidaryti. Aš tai neapsiribočiau tik gražių kūnų, yra, žinai, įvairiausių kategorijų. Oi, aš nekalbu gražus kūnas, kad būtinai raumeningas, gražus kūnas kiekvienam gali būti skirtingas, gal kažkam gražu yra pilvukas, gal kažkam gražu yra ten papukas, kažkoks dar kažką. Jūs galite gal toje, kaip mano didelės ausis. Jeigu jūs turit kažkokį fetišiuką, galite net fetišiuką savo kelti. Jeigu jums patinka pėdas, foninkit savo pėdas ir kelkit. Tikrai gal čia kažkas. Aš dar noriu paprašyti mūsų žiūrovų, tikiuosi nepraskypinat šitos reklamos, nes dar artėja nuolaidos kodas. Parašykit mums į elektroninį paštą, čia numetam elektroninį paštą, kokias nors savo internetinės pažintis. Mhm. Įdomiausias, gal jūs kažkur nuvedė, gal jau susitokėt su žmogum, su kuriuo norėjote gal tik tai kokį nors svingerių vakarėlį nukeliauti, gal turėjot kažkokią patirtį svingerių vakarėlį, gal užmatėte savo būsimą žmoną OnlyFans'os ar pažintis XXX platformą ir žiūrėkit, jau supojate mažą į bambizą. Nauja į bambizą, kuris prisijungs ir pažintis XXX. Jo, tai nuolaidos kodas yra niekas 30 mažosiomis raidėmis. Ir su šiuo nuolaidos kodu gausite net 30% nuolaidą 3 mėnesių narystei. Tai viskas, o dabar ką? Grįžtame į epizodą. Teisingai. Nice. Aš vis galvoju, kad Liudinavičius yra toks komikas, su kuriuo būtų labai gerai padaryti podcastą. Nes jisai, tarkim, kaip jis ten scenos yra lypa, kaip jis išneka, kaip jis prikolina ir kaip jisai išneka su tim gyvai įprastai, tipo, žinai, rifinant dalykus seniai. Nu, aš kiekvieną kartą nuvažiuoju į Kauną, aš su juo belekai prisižvengiu. Žiauri prisižvengiu. Ir man tą patį ir Nedas sakė, buvo pasiėmęs jį, dabar neatsimenu, kurie turėjo paskutinį dabar pasirodymą, bet kartu su juo važiavo. Sakė, belekai, tipo, gerai. Nu, jis tikrai labai mlačius. Pasinu, tipo, jisai moka labai juokingai išnekėti ir paskui, kur yra tema, žinai, šiaip labai gerai.
temą turi. Ir jisai, aš galvau, kad jisai, nu taip, tipo, average bitches yra, bet jisai labai daug gerų istorijų turi. A, ne? Tai jisai nuo 16 emigrantas. Jisai gyvenime ten tikrai yra nuveikęs jokingų dalykų ir tikrai yra paklausyti, žinai. Sako, aš jau savo trūkęs žolės. Blė, aš šiaip, man žinai, kai sužpisai, man jau vis ten tokie lizinaičiai ateina, jau kažkaip bijo su manim bendrauj, žinai, jie taip lukapina ir mane užpisa, toksai, ne kaip su draugu bendrauj, žinai, su jais, jie tu, kažkaip žiūri, toksai labai labai nervina tas dalykas, bet jo, aš nesitikėjau, žinau, kad jisai toks jokingas, aš nesu kažkaip bendraudau, su jo man nebūdo, taip tokio, bet... Mes buvom vytą apšildyt Kaune, tai irgi prisižvengėm belekai. Taip, aš kažkaip jo nepastebėdavau, aš anksčiau nepastebėdavau, nu, aš iš viską atinu, tipo, pamakę, aš tengiuosi iki savo pasirodymo nebendrausiu, man, žinai, kad, tipo, nes tu pirmas dalykas veikvoja energiją, žinai, tipo, viskas būna smagu, kai, tipo, smagu, bet kai jau parinės, žinai, tai tu biškį nori būti vienas pasikartot prieš tai. Ir su juo aš kažkaip nebendravau ir kaip į Kaunę, sakau, vieną kartą su juo atsisėdau, blėt, koks smagus bičias, pizė tikrai, žinai. Taip. Ir paskui dar kartą, dabar vieną kartą pelmaikę atvažiavom, mes turim dabar tą su jo bendrą bairį, kur aš nupisau iš jo kokteilį. Kur jisai atvažiavo į Lenapą, karočiai, ir jisai negeria alkoholį, žinai, paprašė, kad jam kažką nealkoholinio pagamintų, jam pagamino ten tokį su granadinu sirupu, žinai, ten tokį kokteiliuką, žinai, ir jisai vienintelis tą kokteilį įtigerdavo. Ir tu ir jisai? Jo, jisai vienintelis įtigerdavo ir jis man kažkaip užrodė, sako, tipo nealkoholinis, sako, tok paragaut, aš paragau, nu, žiauris skanus, čia vienas skaniausių gėrimo, kokius sutikis geris, ir aš nuėjau į barą, sako, pagamink man tą, tipo, kokteilį, man pagamino tą kokteilį ir aš pasakiau bare, kad man žiauris skanus, tipo, žinai, ir aš visą laiką imdavau, ir jisai vieną dieną ateina, į barą sako, pagaminkit man grenadinų, tipo tą gerimuką, jis sakė, tik garšvas kokteilį. Čia mano kokteilis buvo, ne, dabar jau garšvas, tipo, žinai. Man taip patinka, kad tu labai daug gyvenime matėsi, Joe Biden'e saugojas nuo kulkas, bet tave grenadinų sirupas dar žiauriai iš taško, tau pizda, ir bliu, yra sirupas su vandenis. Dalykais, kad, tipo, bet žiauriai tikrai patiko. Aš, žinai, kas man patinka džiaugtis mažais dalykais. Jo, jai, va, tas labai geras dalykas. Tai tas man grenadinų sirupas yra labai geras. Liūdnavičiau, sorry, kad nupisavo tavo koktėlį, bet dabar čia garšas koktėlis yra. Bet šiaip, ble, dabar, kai pakalbėjom apie komikus, tu, Antanai, realiai prisidėjai prie labai daug naujai užgimusių, nežinau, vos ne per visos kartos su savo open mic. Blešt. Nu, tipo, gal šiaip, neužvedėjai jo ant scenos, bet žinai, bet tu vis tiek sukūrėjai terpę. Nu, pavyzdžiui, man tu žiauriai padėjai. Jo. Ten Deiviui, Nedui, visiems, nu, tipo, žinai. Aš žinok, nepamiršk, kad aš to pinigus gal iš jūsų, kad jis ateina į tavo pamaiką, tai pažinai, čia jis ir tas. Sen, dabar mes, tu žiūrėk, mes atėjom į tavo pamaikus, mes dabar po savo pamaiką turim. Jo, ne, tas yra, aš labai man tas patinka, aš iš tikrųjų daug nekalbu, bet man labai labai patinka tas padėt kitiem žmonėm ir tipo, kitiem komikam jauniem, žiūrėti ten, ar tai laidą paimt, ar dar kažkur, žinai, man tai čia yra žiūrės. Sėdėjo nuo Antano irgi. Aš kažkaip, man atrodo, tavo ir parašiau pirmam. Ar į Facebook, ar į... Man atrodo, į Facebook aš to pirmam parašiau ir paskui užlipau ant scenos. Aš šiaip turėjau minti pirmą kartą gyvenime, kai lipau ant scenos, galvojau lipti tipo humoro klube, nes aš nu, apie komediją nelabai kažką žinau Lietuvoj. Bet paskui pagalvojau, kad nu ten tipo rimti dėdė, žinai. Nu ten vis tiek tu, kaip civilis, nematydamas ten Bartuševičių, Bambrazevičių, galvojau, kad labai kieta ir atnesi visą kitą. Tai galvojau, gal pabandysiu nu kažko tipo gal dar pasieškoti. Ir paskui žiūrėjau, kad du, ten vyksta kiekvienas sekmanis, pakankamai dažnai, žinai, galvojau, nueisiu. Ir kai aš pirmą kartą atėjau, tiesiog pasižiūrėjau. Atsimenu. Aš dar atsimenu tavo pirmą barį apie tos lėktuvus, kur tu pasakai, kur duris daro visą kitą. Ir kažkaip pagalvojau, kad bre, man galiu pamėginti rašą, dažnai, ir paskui tau parašiau. Brečiai nėra geras, jeigu tavi išgirsta komikas ir galvoja, bulėt, aš galėčiau geriau. Nu, na, ne. Dragūnai, tai kažką panašaus irgi, man atrodo, sakė. Tai, žinai, taip ir gavosi. Patruputį jo, paskui vieną ką parašiau, antrą ką parašiau ir paskui kažkaip. Aš pamintu, kai atėjai, man atrodo, mes jo biškį bijom tas, nes tu, o gal ir ne, tu bre, aš dabar nepanašiau. Bet tu labai ramus atsimenu, tiesiog ateidavai su knygutė visą laiką. Tu kažką apie homoseksualų bendruomenė prikolė, ne? Mano šiaip pirmas kartas, kai užlipau ant scenos, buvo pakankamai, bet čia visai visiems tai būna, būna gerai. Aš atsimenu, per mano pirmą pasirodymą už manęs Rėmis sėdėjo. Rėmis ten sėdėjo su panom, žinai, ir man spaudimas kyla, žinai, čia aplinkui komikai žmonės dar Rėmis sėdė ir galėjo, ką aš šitą sakau, aš bominsiu ir jisai palipom apie mane sukurs repą. Ant tiek susireikšęs galvojimą, blė, čia pizda, mane dūkins Rėmis retro. Ir aš užlipau ten, pasanai, ten pirmi bitai buvo apie cento parduotuvę, ten kažkokia, žinai, dar kažką apie varavimą, ir paskui aš antrą kartą, ir aš nežinau, kaip veikia komedija, aš galvau, kad tu dabar kiekvieną kartą belipdamas turi po naujus setus rašyti, žinai, aš galvau, kad tai veikia komedija, nes nežinau, kad tu gali tą patį, žinai, vos ne pusę metų pasakoti, nes žmonės keičiasi skirtingai ten jau pamaiką. Ir aš užlipau ir aš labai bominau antrą kartą baisį, nes aš apie homoseksualus pradėjau šnekėti. Ir aš tik paskui po kažkiek laiko supratau, kad tipo, pasitikrino vandenis, antrą kartą jau su mano veido apie homoseksualus.
homoseksualus pasakot, nu, bet ta prasme garžo, blėt, aš subominau, nu, nes apie homoseksualus šiandien. Blėt, čia koks keista, kokia keista priežastis subominau, nu, nu. Le, žinai, kas, bet mane, man labai padėjo tas dalykas, kad aš, kai atėjau pirmą kartą lipti ant scenos, pirmus savo kartus, aš kažkaip užsiprogramavau savo galvoj, kad aš laukiu nesėkmės, o ne nesėkmės, nes aš norėjau pajausti, kas būna, kai tau nepavyksta, ir aš norėjau perlipti ne, nu, nepavykimo momentą, žinai, kad eit toliau, žinai, tai iš tikrųjų, aš kai net subominau, man net daugiau motivacijos buvo, tipo, paskui dar toliau, tipo, varyt, žinai, rodėt, kad vis dėlto aš galiu. Ir tas, manau, privedė prie to, kas dabar, tipo, yra pas mane komedija, pakankamai, žinai, tas išdirbtusis dalykas. Nes jeigu aš būčiau ėjęs su tą mintim, kad visą laiką tipo, nori, kad pavyktų, žinai, tai gal ne tai būtų, aš nesidėliojo viskas. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad tas antras open mic'as man, tipo, aš labai anksti gavau reality check'ą, vakas yra buvo, žinai, nes dažniausiai būna, kai tu, pavyzdžiui, šešis open mic'us kilni, septintų tu jau kažkas blogai, aštuntus blogai, tu nebespranti, kas vyksta, o čia dabar aš anksti, žinai, gavau tokią. O tai vienas savo blogiausias gigus? Blet, aš dabar galvoju, mano blogiausias, jaučiu tenoj buvo kažkoks ralio festivalis, ir aš užsiliubo sceną milžinišką pastatytą tokį, tenai sunugirnai, ten jau festivalinė scena tokia kaip granatose, kad pamatytum, ir buvo gal kie 8 žmonės, kurie sėdėjo gal nu 300 metrų nuo tavęs, ir tu pasakai, bairi, ir net ir žiūri, ar šypsos, ir net neįžiūri, ar šypsos, ar ne, ar pasikeičia tą šypsą, jo. Ir pan per milžinišką ekraną rodo, kaip aš bombinu, tiesiog milžišką ekraną, 13 žmonių kažką man šauka, pisk nakui, tai va, šon tokių neturi, tai kažką tokį. Žiauris, kodėl Anglijai, pamenu, irgi esu bombinęs gan stipriai, antras irgi pasirodymas, buvo pirmą pasirodymą iš visą kažkokį šūdus prikalbėjau, kaip mano senelį pisas 90-mečių, kad mano močiutė joja mano senelio bibio ir pasigarsina Marijos radiją, kad nesigirdėtų, nu, tai kažkokį tokį šūdus kalbėjau, bet pirmas dar pohu buvo, o antras, tai aš pamenu, tenais, nu, blė, tenais kad Islamabadas yra sostinė, man atrodo, Pakistano ar kieno čia, ir kad labai chujovas pavadinimas islamų yra, nes islamis, bet nu tokis šūdus. Va, tavo su homofobiniais čia. Ja. Tai to, ei, tu na, tenais. Nes pa pirmą, ne, kai tu gerai pasirodai, tu galvoji, nu, blėt, pizda, kur tas sutartis? Kur yra tas kontraktas dabar, kur čia mane pinigai yra? Jau tavo trys žiūri siunčia. Ja. Kaip čia man humoro klubas dar neparašė? Ja. Ir tas antras pasirodymas toks reality check, kad labai gera. Visiškai. Bet aš eidamas į komediją tikėjausi to, kad bus blogai. Taip, žinai, nes vis tiek tu vis tiek, kaip žmogus pergyveni, žinai, dėl to, kad kiti apie tave manys. Ir šiaip, žinai, kas dar labai gaizina, aš manau, kad didžiai darė tas dalykas gaizina viešumą, nes dabar tu gali bet ką nufilmuot, bet ką nufotografuot, bet kur įdėt, tipo, žinai, ir jeigu tu, tarkim, tu gali varyt 7 minutės aфиgenai, 8 tu bombinsi ir dar paskui 2 kilinsi ir įkels tik 8 minutę, tai žinai, tau labai pikta yra, kai tu įkeli būtent tą vietą, kur to nepavyko. Nu toks sėdi, paskui galvoji, blet. Aš darėjau prisimenu, aš kartais jau panaikos ir kidėlioju lainapus, tipo, kaip lipt. Aš visą laiką, nu, tipo, naujus žmonės, ten labai šiltai, kaip pasakau, kad priimtų, žinai, publiką, įdedu, žinai, antroji daly, ten antroji įdėt, nu, tipo, kad jau tenais būtų labai apšylė visi gerai. Jo, apšylė, kad būtų labai gera programs. Gerai pasirodės, prašau. Ir tada kita, jau gerai kaip pasirodo, tada ateina į kitą open mic'ą ir jos uždėdo atidaryti. Bet šiaip, kad šiaip, taip dauguma taip ir veikia. Bet čia turbūt nuo tavęs ir nusižiūrėjom. Čia yra tas, kad tu tipo tu žhūkini, duodi jiems heroiną to juoko, tiesiog 100 žmonių žvengia iš tavęs. Ir tada tu ateini ir tada ne iš vis, nežinai. Tada tiesiog atidarai durys įleidi į kambarį pilną kobrų. Čia smegenim labai gerai yra, nes tavęs sakau, tu užsihūkini, nu, tu tipo tam priklausomas nuo to juoko ir tada nebegauni. Ir čia tada tas žmogus nori vėl grįžti ir vėl kartu. Nu, tipo, jeigu gali iškelšti antrą kartą tą skausmą ir tada trečią, taip. Man taip pažiūrėjau dabar smagiausia, kad man smagu, kad aš, kada mane įmes, tada ir įmes. Nes būna, kad aš jeigu nespėjau, aš tada tau, žinai, ar dar kažkam parašau, kad nespėsiu. Nes būna tokių, kur pirmą, antrą kartą lipa, sako, aš nenoriu atidarinėti. Nu, blemba, nu tai augink raumenis. Jo, absoliučiai. Čia, ir aš nežinau, mes gerai, kad mes apie tą komediją tiek daug kalbam, bet kartais, tipo, apie partiją po to. Jeigu lipi tenais antras, nu, tipo, antroji daly ir panašiai, tu net nepasitikrinti gerai tu bairi, nes labai jau gera publika būna ir panašiai. O taigi lipi pirmas, antras, tai zaibys yra, nes tu, nu, šalta dar visai publika ir tu turi, žinai, tu važiuosi ant šaltos, žinai, dažnai publikos ir bus sunkiau tau. Aš, pavyzdžiui, dėl ko mėgstu pasirodyti
tokiai vietoj, pavyzdžiui, kur paviljonas, žinai, arba kur nors, kur yra sunkesnė publika. Nes jeigu tu toj vietoj prajokini žmonės su savo bairiu, reiškia, tas bairis veiks tikrai ir kitur. Taip, supranti, va tas yra labai geras dalykas. Ir dėl to yra sveika lipti pirmam. Nes jeigu tu pirmas sugebi užvest publiką, jeigu tu, taip, žinai, tai tau ir trečias ir ketvirtas bus pasirodymas, netgi dar geresnis, negu buvo tas pirmas, supranti. Taip. Aš ir dėl to sakau, man jaunėjimu komikam irgi tą patį sakau, taip, kad nereikia bijoti, nu, tu vis tiek turi paragauti ir vieno ir kito dalyko, nebus taip, kad tu pabėgsi nuo šito dalyko. Tu nepabėgsi, neįmanoma pabėgti nuo bombinimo, neįmanoma pabėgti nuo tos gėdos. Nu, tu vis tiek kažkada dieną tu nusiklupsi, prašiausiai ir viskas. Ja, bet ir ko anksčiau, to geriau. Bet čia pat didžiausia baimė yra, ten žmonėm tipo, yra daugiau didesnė baimė kalbėti prieš didelę auditoriją viešai, negu mirus. Mirtis yra tik antroje vietoje. No. Tai va, pirmoji yra ta viešo kalbėjimo baimė. No. Ir, o kaip jūs, pavyzdžiui, dabar praėjo daug laiko, jūs jaudinatės prieš lipant ant scenos? Jo, visą laiką. Aš visą laiką, tipo, man pilvas. Man žarnynas pasako, Kristoforai. Tu turi grimalio problemą, ne? Jo. Grimalis visą laiką viduriuoja prieš pasirodymą, jis visą laiką turi būti toletas pas jį backstage, nes jeigu nėra toleto, tai jam vis dar yra, jis Kur mažiausiai, nebent Kaune, kai dabar visą laiką MC būnu, tai ten jau kažkaip apsipratau, bet gal dėl to, kad kažkokį įgūdžiai po truputį jau formuojas. Bet šiaip tai visą laiką, aš visą laiką bijau, aš ir Kaune antrą dalį pradedam, aš ten vandens atsigėriau, mišnėm, bet dabar čia toj lips, kur apsimyš, nu ir toks prasideda, užburtas ratas, nu vis tiek stresuoju, nu taip. Aš kažkaip bandau dalyką suvalyt, nu aš vis tiek jaudinos, bet pasakėjau dabar visai neseniai, žinai, kas prasidėjo, aš mane pikinti. Brendimas? Ne, mane pradeda pikinti prieš pasirodymą. Nugaras spaguosi, rado kažkai. Mane pikinti pradeda prieš pasirodymą, anksčiau tokio dalyko nebūdo, bet dabar jau kažkaip vėl aš šiaip nustumiau tą dalyką, nes nespratau kodėl, bet aš galvoju, kad šiaip dėl įtumto galbūt laikotarpio, žinai, buvo, kur truputėlį... Gal dėl vitaminų pirmiausia? Ne. Na, vitaminų kaip tik tu. Jau tiesi labai kietas, žinai. Šiaip jums vitaminai padėjo su pasitikėjimu, savim tiek emilį, tiek tau, jis biškį padeda tas. Matai, ne visą laiką yra tokie vitaminų, kurie kaip tik sukelia labai daug anxiety. Nuo kurio, tipo, sunkiau paskui netgi. Plema, tai yra toks tas imposter sindromas. Aš kruočiai, aš neinkai prajuokinu žmonės, man atrodo, kad jie juokės, kad dėl to, kad jiems manęs gaila yra. Arba kad jie matė yra mane kažkur, dėl to jie juokės. Jie tipo net nesijokė iš mano bairių. Man atrodo, kad aš ir gerą bairių parašau, man atrodo, kad ten šūnės bairius. Mane kitokia lyga, tai... Jo. Pala, aš dar norėjau, tu pradėjai turą, bus dar tavo vasarį dabar? Ble, jo, dabar... Ble, aš net nežinau iš tikrųjų, va, ką daryti su to turu. Aš tenais pasirašiau, noriu, iš vis tai bairį mane užpiso, žinai, ir noris pasileisti jos tiesiog kaip klipukus nusifilmuoti įsikelt, bet galvoju dar persirašyti, irgi pasirašyti programą, bet per ten per porą mėnesių, nežinau, ar išėjus. Tu, man atrodo, greit pasirašinė programą visai. Ne, per metus. Ai, per metus tavo? Ai, ok. Tai, tipo, prezidentinė, tipo, tokį, kad varyt kaip su kampeinu, bet irgi nežinau, ar darysiu. Mano, tipo, idėja buvo, kad daryt Jėzus krepšinis juododžiai. Trys dalykai, tipo, mano, tipo, tas kompanijos šūkis, ant ko sėdės, tai Jėzus, kad mane remia Jėzus, ten tokį skirčių turėjau filmuoti, kad, tipo, mane Jėzus paremė, kad aš esu Jėzus ambasadorius, kad jeigu nebalsuosit už mane, tenai su Rusija mūsų užpuls. Tik Visicku nerodik šito Jėzus. Labai supiktų, ja, ir tada jododžiai, ten rimtai, kad jododžių mums reikia, žinai, ir krepšinis, kad mane Sabas jaunas remia, kas yra Milis Jokūba, žinai, labai panašu. Taip pat tokia programa tenai, žinai, rašyti. Yra Milis šito, da. Jo. 10 iš 10, tipo, tą daryt, kur gerių miestų suvaryt, tenai suvaryt, kaip, tipo, kad susirinkinkų surinkėjus, kad, tipo, spaudžiu ranką, žinai, ir, tipo, geras. Jo, kalba ir visą šitą sujungti, tenai skečius daryti ir panašiai. Bet aš pagau, blėt, man tas stand-upas biškių išpisau. Man toksai yra, kad aš noriu daryti, žinai, filmus, noriu daryti ten laidas visokiausius ir panašiai, man tas stand-upas biškių toks atsivalgo, ten pastoji sėdžiu, mes nebeprajuokina jau toks taip stipriai, žinai, man daug įdomių dalykų. Tai toks yra, blėt, ar važiuoti, ar nevažiuoti, ar važiuoti dabar tenai į Tauragę, drebėti, ar parduosi ten tos bilietus, žinai, ir toksai, kur biški yra išsisėmęs tas dalykas man. Nu, jis jau po truputį patampa darbas. Mes šnekėjom kažkada apie šitą dalyką, tipo, kur tu jau nebegauni tiek daug dopamino ir to linksmumo, tipo, kaip gaudavai anksčiau, žinai, dabar. Absoliučiai, tu žiūri ten kaip į valiutą tą baimą. Taip. Na, nes, nu, blemba, aš, žinai, aš tris tik solo turėjau, bet, ble, po pirmo, aš iki šiol atsimu, man kai pradėjo plot žmonės po visko, per visą kūną ėjo. Va, man dar tas yra, kažkas kad man... Kažkas nerealaus. Man kai ploja, man aš toksai, blėt, ką, nesvaikit, na, arba jūs apgaudinėt mane, kad man, tipo, man labai... Yra.
Man toksai atrodo, kad jie, aš sakau, tas imposter sindromas atrodo, kad tu viskas, ką tu turi, tai tau tiesiog pasisekė. Arba tave, tu apipisai žmonės, kad tau tai pasisekė. Kad man atrodo, kad viskas, ką aš jas padaręs, čia yra atsitiktinumai, žinai. Ir man neina perlipti šitą dalyką. Tai man negi stand-up'e, kaip ploja žmonės. Aš tas, nu, blėt, nu, nebesvaigi, na, kažkai. Nu, kur, čia šūdas yra, na, kai splojat, blėt. Tai man ir dėl to, žinai, biškis sunku. Žmonės eina fotkinti su tam... Blėt, jo, nu, Emilis Jokūbas, čia yra, nebesvaigi, ką jis, kur, daunai esat, nu, blėt. Tas dalykas. Kur darot savo... Rifo tūsus, jau galvoju, vis tiek nepastavėtėjim. Man pa rifo tūsą, man buvo toks, mes turėjom čia tokį vakarėlį, kur jau ten sukvietėm, pačiai žiūriausi fanus, jau ten kontribi, kur sėdėjau, ten, blė, ten numeris vienas. Ir tada, kai prieina prie tavęs tūkstantį žmonių, man atrodo, irgi prieinėjo prie manęs iš gailėšio. Man atrodo, kad nori nusifotinti iš manęs dėl to, kad aš duchas esu ir sakau, blėt, ir pyksta aš ant jų, kad jie prieina prie manęs. Sakau, nu, blėt, pamylis, tenai patarakas, va, tenai yra nahu, jis eina prie manęs. Ir dabar po tarifo tūsą aš toksai ryte atsikėliu, toksai, blėt, jie gal iš tikrųjų mane mėgsta, žinai, toksai buvo suvokimai, žinai. Tai šitas labai stipriai man davė tokią realizaciją. Labai gerai, labai gerai. Jo, bet šiaip mėgstavę žmonės. Kiek skaityt komentaruose, kiek šiaip, žinai, per mekas pažiūrėti mėgstavę žmonės, tikrai, tikrai, žinai. Nu, Ulti? Arba iš faktus. Arba iš gailėšio, žinai, dar tas gali būti. Ne, iš gailėšio, tikrai, iš gailėšio taip, nežinau, iš gailėšio. Aš nemačiau niekada, kai šis, kad apskritai komedija būtų, taip, aplojama iš gailėšio. Jo, šiaip make sense, nu, taip, tu neįmanom praėjimą. Dažniausiai būna, jeigu kažkam nepasiseka, tipo, į tau jo gaila, ir tu sėdi publikoje, tiesiog stengiaisi nehekinti ir negirdėti, kai jis sako, ir paskui, kai jis išeina, ten paploja truputėlį ir pamiršti. Jo, čia mano galvoj viskas viduje yra, žinai, man čia nieko nenupadaryti. Nu, bet čia, žinai, sulaiku šitą dalyką, aš išspręsti pat tiesiog reikia nudirbti. Prieš šiaip, iš tikrųjų, istoriką, aš toks biškiai apsimiegojęs esu, reikėjo šiandien kelias dešimtą ryto, atsikėliau paskutinį kartą. Latanui Sadauskui, dešimtą ryto yra anksti. A, ne? Paskutinį kartą kėliaus dešimtą ryto dešimtai klasė. Aš to pasiūrėjau, aš nepamenu. Į egzaminą, kai pramiegojau. Blet, aš čia pizda, taip. Nes aš žinai numiegoju, tai kad blet, tas ritmas po to apsisuka, tai kai tau reikia pasirodyti 8-9 vakarą, žinai. Tavo ritmas tas gyvenime labai pasislenka, nes tau reikia būti piko metu, tipo labai vėlai, žinai. Tai tu 12-1 nakties toksai tik tais grįžti namo kartais ir toks blet, dar žinai, kol settle down ir panašiai. Taip, ir paskui įprasta diena labai keista būna, žinai, tarkim, kai tu vakar turėjai 8 valandą pasirodymą ir buvai labai linksmas, kitą dieną tu visą dieną liūdnas ir 8 valandą tau vėl linksmas, žinai. Kodėl? Aš visą dieną norėjau miegoti ir dabar aš linksmas. Aš šiandien 6, kem 5 be žadintuvo atsikėliu. Bet va, nes atėjo, šuo viskas. Taip, aš jį buvau, dabar irgi šuolau, ten 5, 6 ryto, 7 keldau, žinai. Bet, sakau, vakariau sėdi, reikia pasirodyti ir toksai akis merkės, toksai sėdi prie ten, prie stalo, pat kesė dar kažkur, žinai, ir toks, nu, pizda visiškai. Aš labai išūdino turėjau įpratį, kažkodėl aš grįždavau iš darbo, pamiegodavau ir paskui varydavau į stand-upą. Ir dabar kiekvieną kartą, kai varau į stand-upą, aš prie stand-upą miegot noriu. Žinai, tai man reikia tą valandėlę nusnausti. Man, pavyzdžiui, labai gerai būna, jeigu į Kauną kažkur važiuojam ir jeigu aš nevaruoju, tai aš visą laiką stengiuosi, ten 10 minučių, 20 pamiegot. Ir netgi nuotrauką padarytų, kur aš tiesiog per open mic'ą Kaune prie stalo miego, kol kiti pasirodo. Bet man taip, nu, paprašiau yra. Ne, garšo, kartais garšo, pamatai garšo. Su garšo, viskas gerai, blėt. Miegau prieš 30 valandų. Paskutinį kartą prieš 20 valandų smegau. Ble, pamiegok, biškį, man biškį. Nes čia tai tikrai sveikata gali taip spisto, ne? Ne, čia aš savo žiaurį savo sveikatą pisu. Aš vakar kažkaip sėdėjau, va, nes neišneigėm apie tą tipo, senėjimą, žinai, kad aš vis tiek sakau, kad aš jaunas esu, bet man jis neįsujo toksai suvokimas, kad man kaip 25 metų, bičiui, aš per mažai miegu ir aš per daug traumų turiu fizinių, žinai, aš galvoju, kad man kiek metų gali būti tikrai biškį, žinai, toksai. Ta prasme, tavo kūnas tau tai sako. Tu pažiūrėk į veidrodį ir toksai, bet aš nublevo nieko, negaliu pakeisti toks gyvenimas. Ne, gali, biški pamėgojom. Žinai, kas yra, tipo, man taip gyventi yra smagu. Jo, tipo, jo. Jeigu tam dalykui reikia kažką paukot, aš ir paukosiu. Tipo, sveikatą, nes, šiuo atveju. Šiuo atveju sveikatą, nes aš geriau, tipo, nugyvensiu galbūt kiam piamtų metų, bet aš nugyvensiu jos smagiai tikrai, negu aš gyvensiu 7 metų ir galėsiu, kad aš kažko nepadariau arba neskubėjau. Ir supranti, kad tavo para yra dvigubai ilgesnė, ne? Nes mes, važiuoju, nesu Kristoforu, nu mes turim, tarkim, ten, žinai, vieną parą. Pas mus paroje yra viena para, pas tave vienoje paroje dvi paros. Yra kas tau žiauriai zaibysi. Nes mes naktį nematom. Ja. Aš paskui pradėjau per daug suprasti. Čiai, tu kažkur, tu labai daug nuveiki per parą, atrodo, aš klausau tavo dienos, atrodo kaip dvi mano dienos. Ir tu žiūri, kur tavo miegas, aš net matau niekad miego pas tave. Aš net matau kadrą, kur Arunce ant kokio devynaukščio stogo rūko, kol miestas miega, aš dirbu. Aš kaip ten,
Joe Bideną tiesiog. Prižiūri Joe Bideną, tiesiog knygų tas. Jo, kai žinai, kad į Lietuvą atskrina Joe Bidenas, tai Arūnas stadioną nesutapės. Arba stadapės, bet jisai atvažiuos tik greitai. Žiūri per tėliką kalbą, taip. Garšu pastatyti gyvenimas, aš čia norėčiau, kad aš jau laukiu, kol tavo tas darbas pasibaigs, kad tu galėtum pradėti pasakoti. Čia mes pizdatinais bus labai. Jo, tada kviesim tave vietoj į sopų vadą į Laškiną šaltą apie misijas. Bet šiaip norėtumėm misiją? Jo, norėčiau misiją, tikrai norėčiau žiūrėti misiją ir aš manau, kad išvažiuosiu gal tikrai. Somalį kokią, ne, kur tenais yra. Jo, dabar, aš dabar tų misijų apmažėjo šiek tiek, aišku, bet dar yra tikrai. O kaip ten veikia tas misijas, taip pat NATO yra kažkoks karšas taškas ir siunčia? Nu, taip, yra tam tikras, ta, yra NATO misijos, ten visokie peacekeepingai, dar kažką, ten priklausom nuo to, kokios yra tavo pareigos, priklausom nuo to, kokia yra tavo specifika, žinai, kariuomenėje, tu tiesiog, nu, tu gali pasirašyti prašymą, kad nori varyti tipo į misiją, žinai, arba tu tiesiog pasiūlo, arba atsiunčia į dalinį, kada mes turim tipo vietų. Kažkur išsiužinai ir vatsiak važiuoji paprasčiausiai, viso. Na, o priklauso, tai, nu, tarkim, žinai, nėra taip, kad ten vien tik kovinis gali būti ir, tipo, važiuoti į misiją, tu gali būti, tipo, IT-šnikas arba logistas ir tu vis tiek važiuosi į misiją, nes tokie dalykai yra labai svarbus, žinai. Ir tai, šiaip iš tikrųjų, yra net truputėlį svarbiau, negu būti kovinim, nes kovinių labai daug yra, žinai, o specifinių dalykų, tai... Tu, bet vis tiek norėsim biškir kovinim pabūti. Nu, o jo, aš noriu važiuoti šaudyti. Yeah. Ir pakeisk į tuos. Blėt, kaip Britanijai vadinami yra? Į... Blėt, kaip mes vadinam? Pakei. Ne, ne pakei. Ne, ne, kaip lietuviai vadina jūs? Pakeisk su beta dirbtinio intelektą. Ir dėka Damkaus balsą, kad matė dabar tie deepfake'ai kokie realus yra, ten kur... Kosmosas. Ten sužinokite. Jo. Ten dabar tavo trys žinių pasiema tą reportažą, užmeta balsą. Ja. Nu, aišku, ten tas balsas matos, kad jai, bet ten kokį 60-metinę mačiau, ten labai lengvai galima apgauti. Ir tenais Mr. Beastas kalba apie taip, kaip labai gera tenais investicija dabar yra. Ir tenais ja. Ta investicija, žinai, galima... Nu, kruoči, tenais tokių tų deepfake'ų padaro. Taip, kas... Albanija ir žlunga pat. Va. Labai dabar sunku atsirinkti, kur yra... tikrojo, nu, žinai, nuo falsų dalykų. Yra. Aišku, mum tai viskas gerai, nu, tipo. Mes dar suprantam. Jo, mes dar suprantam, kad moteris negali kalbėti su, va, tokiu, va, su, žinai, va. Džiaujim nuokiai, ne. Bet šiaip tai seną žmogų taip, eik, tu, blėt, žiūrėt, kai mum bus šią metų, prie mūsų prieis žmogus realus, pradės tenais mum pasakot, o, labas, žinai, viskas, taip, turėsim pokalbį, ir vaikai mums rodys ir sakys, blėt, čia gi robotas yra, jis man nesupranta, nes lygiai taip pat mes dabar juos žiūrim, kad jie nesupranta, žinai, mum tas pats bus tikrai, ir aš galvoju, kaip... Bet aš galvoju, žinai, kad mes, kai būsim seniukai, seneliai, senelizai, žinai, tai aš galvoju... Dabar senelizai, senas lizas, žinai, nes... šitą, aš galvoju, kad mums bus vis tiek senatvė lengviau, dėl to, kad mes būsim pripratę greit pripras prie naujų dalykų. Nes tarkim, dabartiniai katatus senukų, tai jie neturėjo nei kompo, nei telefonų, tai aišku, jiems sunkus yra dalykas, nes jie telefoną žiūri, kurva, į kosmoso pultą. A čia labai gerai mintis, aš šitą dažnai sakau, kad tipo, šitų kartų skirtumas yra ant tiek didelis, kad tipo, mes į savo tėvus, mes žiau, nes pas mus dar pasikeitė kapitalizmą, nu, visas santvarka, žinai. Taip. Mes, pavyzdžiui, nėra nei vieno filmą, kur būtų visos, nu, tipo, yra tų filmų, ten Harris Potteris panašiai, bet labai mažai jų yra. Tarkim, ten ar Amerikoje, ar Didžiojoje Britanijoje, tiek jauni, tiek seni yra matę kažkokį tai vieną filmą ir jie gali, tipo, suprasti, jo, jį preferentą. Po jo relatinti. O pas mus nėra tokio dalyko, kas labai stipriai sėtų šitas dvi kartas. Jo, nes mūsų tėvų karta su Van Damme viską matė, dabar jau atėjo... Vienis skirpšinis yra, kuris, žinai, sujungia visas ir tipo, nelabai tokių, kad ten... O mes dabar jau apie Sibamą, žinai, žinom ir visus kitus. Jo, mes jau Hogginsą žinom ir mes, tipo, jau, žinai, vyresnį irgi žinosime. Aš irgi nuėjau į šitą į trecus, įsikėliau selfie su Landsbergiu, jau rašo, čia negalima, čia ką tu darai, čia taisyklės, kažkokias. Blėt, man taip, eik tu naku, kaip man patinka jos dūkinti, tenais pizda, aš taip myliu, tenais yra krašiai frecui, tai, žinai gal, ne? Baip, turėjo kauntą, neturėjo, ne vaikščiai. Krašiai, bet tenais yra taip, tenais iš pat pradžių subėgo visokiausi žmonės, kurie, nu, kitose platformose jiems nelabai sekės. Tenais, žinai, kažkokie tai žmonės, kur patkesat, tenais turi nelabai sėkmingą, ar tenais žmonės, kurie ten bandė influenceriais būti ir panašiai. Ane? Ir tenais ta keretinėlė yra sudarius. Ir jie yra sugalvoję taisyklės, kad, pavyzdžiui, negalima selfie dėti. Nes jie dažnai būna nelabai fiziškai gražus ir dėl to jie nenori tų, kad, tipo, kad būtų vizualiai, nu, tipo, gražus apsas. Ir jie sugalvoja lietuškai, bet negalim taip daryti. Tai aš dabar specialiai vien tik selfies dėto. Pas mane vien tik selfie. Aš mačiau tų klausimų ir kaip man atrodo sučiulpęs. Va, tokį.
įpisau po to tokį. Vien selfie, absoliučiai. Čia šitas aspektą resu čiulpės bijai, mačiu influencerį tokį įsimėtę, tipo, aspektį iš mūsų veidų, ką mes vairuojam. Ir skrivistelėse niekad nepatikės. Ir aš galvoju, blė, čia geras, senkas. Aspektą resu čiulpės bijai. Nu, čia tikrai žmonėm turėtų patikti šitas dalykas. Tai aš, oi, ekspresuose man žiauriai patinka. Ir aš ten bifinai, man esi nekenčia tie duchai visi. Aš ten yra labai fainų žmonių, aš pažinau, surašiau ten iš tos visos hebros labai aktyvios, žinai, ten viskas gerai. Ir kai kuriems jiems pasiseks, bet kai kurie tiesiog per pikti žmonės yra. Kur yra, tarkim, komedija, tu turi būti biškis sužalotas. Aš mačiau, ten Merūną kažkaip dūkina visi labai. Merūnas žiauriai gerai varo. Da, Merūnas tikrai varys visur dabar į podcastus, pamatysi. Kviečia Merūną? Ble, jie gali. Jį dar vienas svajonių jaunikį, jie gali. Gali pasimti. Sorry, Vitulskene. Va. Bet Merūnas jo ten žiauriai jokingas. Jis šiaip, ble, aš nesitikėjau. Jis negi man to dabar įsimečiau. Vakar biškį pakmelingas buvo, tai tokia fotkė, žinai, įsimečiau biškį labiau pavargusią. Ir jis man parašiau, laikė, jeigu atsidarai šaltuvą, pasižiūri, kas ten yra, tada uždarai ir po to vėl atidarai ir reikės, jog ten kažkas atsirado. Nu, tai po to, kai žiūrėjau, vėl tai buvo šūdinis bairius. Parašau ir parašo Merūnas face like, mama pažadinė rytą ir sako, kelkis, mėgaliuk, šiandien važiuoji į gyvybės langelį. Blėtis, Kas nako, įsivaizduoja, tas pas bišos iš teliko. Nes aš esu, jisai buvo pas Jankį, kitokie pasikalbėjimai žiauri jokingas. Blė, jo, šiaip jo, reiks įgimti. Nes tikrai... Žodžiu, tu apie tą pachmielą aš mačiau, buvo Pijaus operos koncerte. Pijaus opera, kur, ne, blė, tik koncertą išvarai iš 6 ryto grįžti, va tas labiausiai užpisa. Tas Vilnis yra, žinai, nenuspėjamas miestas, kaip sako, labai įtraukia tave. Nežinosi, už kurio kampo bunkus laukia. Fucking bunku, žinai. Blė, jai sutikam spinerį, bunku ir samošką. Samošką, jo, man mačiau stories. Labiausiai random, hebra, kokia tik tais įmanoma, po koncerto pasiėjom. Samošką iš praties visiškai bičas. Blė, jam pizda yra, jam tokia pizda. Jisai prie užsieniečių turistų, mes nerūkam laukia, prie toksai bičas su ilgais plaukais ir toksai, you ACDC? You ACDC? Are you from ACDC? No, we're from Spain. Ir jie nežino, ir jisai žiūri agresyviai, jisai dar turi tokį, žinai, telšių vaibą. Are you ACDC or you know ACDC? What's going on? You ACDC, you know ACDC. Ir tie ispanų turistai tokie pasimetė, žinai, tiesiog pradėjo eit, ach, ne. Blė, bet jisai ir bazarė, atsimenu, irgi sakė, hebra, kad atvarė bazarą iš karto, dainuot pradėjo, jau visa patalpa jam priklauso. Bet gali būti dėl to, kad jisai kartą per metus išvažiuoja į Vilnių. Tai... Jisai telšiuosi, dabar žmogus gyvena ir dabar atvaro savaitgalį nusiraut baisiai. Mes, kada čia buvo ne, ketvirtadienį mes išėjom į tą miestą. Pavarg, penktadienį pizda visą dieną lauvį prasidėjom, žinai, ten kažką paveikėm. Ir jisai man jau penktadienį rytę antrą dienos jau, aš kada dabar į miestą? Kada, kur, ta prasme, prieš 6 valandas grįžom namo. Aš su jo 9 ryto susirašiau, nesikėliau selfie su Landsbergiu. Jis 9 ryto komentuoja, žiūriu, seniai, tu ką tik su bunkum prieš 2 valandas dar bardakė buvai. Klausimus. Nusipijos bišas visiškai. Bet nėra jisai, kiek metų maždaug? Trackis? Apie Trackį, man atrodo, kažkur. Bet jo, fainas labai. Bunkus sutikom irgi, labirai. Labirai? Ai. Ta prasme, yra bardakės veikia, tenais ten ta sanatorija, žinai, jisai labirą pasirinko. Vaikšto ten taip, nu, papus graibą visu, tiesiog vaikšto pabaro ir tiesiog kreina kažkokia, aš tik šiandien sutikau ir jam taip pasienus taip, ir taip graibą, tiesiog papus. Aš turiu gyventi bunkus gyventi. Aš nežinau, čia visi galim sakyti, negalim, antrą žmoną turi, ne dabar? Ne, neturi nieko. Ne. Galim sakyti, kas turko yra. Ja. Nes man kažkada bunkus yra, aš jį pirmą kartą, kai variau į Ukrainą, ten daiktų nuvežti, tai aš per bunkų važiavau, ten per jo kontaktus, ir po to rendam kažkada 4 ryto, aš ir bunkus prašau, sveikas, Kristoforai, ką manai, mes dar galim padaryti Ukrainos labai? Bet toks spėjau, čia jau neblaivas, tikrai neblaivas. Taip, laimai. Bliat, reikia Ukrainai padėti, tai tu nakui. Bliat, reikia kažką galvoti, jo, bunkus, visiškas charakteris yra, 2 metrų, jisai sakė, kad varo Ukrainą, jisai dažnai varo, jo. Dažnai bet nekariauja, ne? Nelabai, tiesiogiai gal ne. Bet jis ten tipo kovinė būry nėra tipo bet jis giliai nu tipo ten ne Charkive kokiam jis ten jau giliau važiuoja jo maladės labai gerai kad varo ai tu na tikrai jo jis ten mačiau kėlę story ten važiavo per laukus rado kažkokį vargšą apleistą arkliuką komelę tai suorganizavo kad tą arkliuką išgelbėt nu tipo nu bičius ant pečių arklį namo neš tai jis išaibų turi epochai viskas yra jis tiesiog važinėja daro tai va žinai kai jau tu pasieki kažkokį savo lygį, kur jau gali
padėti žmonėm ir negalvot. Jo, jo, padėti žmonėm. Žodžiu. Ketvirtadienį labirai sėdė. Šitą, dabar šnekėjom apie tą, kad nemiegu naktim. Turiu porą istorijų. Žodžiu, užstrigau lifte. Ai, na, rimtai, rimtai. Primeskit, grįžau namo vakare, kažkur apie vidurnaktį aš tėjau namo, aš kažkaip ten išsirengiau viską, išsiprausiu, galvoju, sakau, nuėsiu, parūkysiu dar lauką, prieš einant megrodinį, cigarą, šausiu, skrasi, ir užlipu į liftą, spaudžiu mygtuką ir aš nepasėmiau su savim telefoną, taip, aš žinai, čia buvo pagrindinė mano klaida, užsidarė duris ir liftas nevažiuoja, skrasi. Eik, na, čia dabar su ko tikras simuliacija, žinai. Telefono nėra kišenė ir yra lifte mygtukai ir skambutis ten tas pagalbos. Ir tu, kai jį spaudi tą skambutį, groja signalizacija, kad girdėtų žmonės, kad tu esi užstrigęs. Ir tuo pačiu metu skambina tipo į pagalbą, žinai. Ir aš skambinu, patraukiu, nes galvoju, žmonės mėga tipo signalizaciją, paskui galvoju, blėt, tai girdime, žinai, išgelbėti reikia žinai. Ir, žinai, skambina tas liftas ir esmė nekame, kad lifto tas skambutis pagalbas nėra prijungtas prie dispečerinės. Tai tu realiai kolini, bet niekas negauna tavo atsako, supranti? O čia liftas tų senų laikų? Ne, naujas. Nes namas naujas statybos yra, supranti, ir jis dar nėra prijungtas, tipo, apskritai tas... Aš esu buvęs pas dar medis, jo taip, visur taip, dar niekur. Jo, sudėtas tas medis, lift, nes, tipo, kai vežiuosi... Jo, nes jeigu vežiuosi baldus, kad jis subažiuosi paprasčiausiai, žinai. Ir aš skambinu, aš ten padariau gal šiam skambučiu, aš nežinau, aš galau, aš žinai, ką, aš visą laiką prasikeikiu, galau, nu, tas būdintysis pydaras miegas, sakau, 100%, sakau, nebesikrė, žinai, žiauri nervasime. Ir aš tenais, žodžiu, pas mane, aš pradėjau ten įspaudimus daryti tame lifte, aš pritupimus, nes jau aš ten tiek ilgai prabavau, aš pradėjau daužyti tą liftą. O būdintysis tave tiesiog per kamerą žiūrė. Štai, aš telefoną neturiu, priskambinti niekam negaliu. Aš skambinu tą skambutį pagalbos, daužau tą liftą, kad kažkas išgirstų. Ir žinai, kas man yra pikčiausia, kad aš virš savo namo būto turiu močiutę, kuri gyvena virš manęs, ir jinai visą laiką tik aš biškį daugiau pagarsinu, karočiai, pas savo teliką, arba pas savo vyksta judesys kažkoks skatų, jinai visą laiką prisistato, arba jinai barabaina per šitą radiatorių, arba prisistato pas mane, kad nutilčiau. Kai aš rėkiu pagalbos, prašausi, kad mane išlasinantų iš lifto, žinai, jinai nikuja negirdi, karočiai. Blet, jinai girdi, Sen, jinai tikrai... guri lovė tokia, blet, taip nereikia, nekui. Rėk, berniuk, Ir ten kiti būtų, buvo, ir aš žinau, kad gyvena ten tie žmonės, ir ta signalizacija belė kaip groja, aš per tokią signalizaciją tikrai būčiau išėjęs pasižiūrėti, kad kažkas negerai, gal čia gaisras, kažkoks, žinai, žodžiu. Mane, sorry, kad perdėjau, bet mane taip tos močiutės nervina, kuris gyvena miesto centre, naujam būte, tu važiuok nachui kaimo gyventi, nachui tau tam būte būti, bet vidurį miesto, kur tai kiekvienas garsas nervina, tu važiuok į kaimą būti vieną patį, pasimti ant sodybą, tu už tą būtą, tu gali nusipirti ahujieną chatą kaime. Ir jinai laukia, guli, blė, tenais kiekvieną dieną, kol jinai kūra nukris nuo infarkto, ir tada jos sultys ant tiek prasiskverbs per grindis, kad iškris nachui per būtą, ir tada tu supisi būtą. Iški kaimą gyventi, tau gerai smagiau, blė. Aš turiu virš manęs gyvena buvus mokytoja, iš charakterio tikrai visiems pisa protą, ir pas mus pradėjo trupėti, kadangi senos statybos balkonai. Ir jinai stovi kažkada po mano balkonu, ir mano balkonas trupa, žiūri mane šinu su šuniu, sako, va matot, čia nuo nekokybiškų skalbimo priemonių pas jūs. Tokį pisa. Dabar pas mus tiesiog visam name paremti balkonai, ir toks norėčiau paklausyti, rimtai, čia nuo Ariel galvojat? Blėta, čia va ta nuo Ariel, ne? Kaip mane, aš to prasme, man net, blėta, toks pykis paima, nes jūs nuo Ariel visą dieną žiūri per tą langą ir pisa protą žmonėm, kurie Po vėl irgi, jinai atsikelia ir kai šiltas sezonas, jinai po mano balkonų sodelį savo atidarius. Tai kurva pysdinkį sodų bendryje? Blėt, būtent. Neleidžia, blėt, šunį praeit po to. Jinai pomidorą nori užsiauginti, blėt, yra dachuje žemės, kur gali auginti tos pomidorus kaime. Dachu mieste pomidorų reikia, blėt, taigi čia kurva važinė mašinas, bet dulkės, grendo tų pomidorų kaime, nėra mašinų, nėra žmonių, tu vieną pati ten galėsi. Jinai pas mus net laipniai pirmam aukštė laiko kibirus, pilnus vandens. Kad būtų oro temperatūros, taip panai nusineša, iš trečio aukšto pasideda laipinė, kad vanduo sušiltų ir tada nalaistyt kur. Va toks va šūdas. Čia tokie žmonės, kad sustoja, tu nieko nepadarysi. Ai, tu na. Bet čia, ir jos supranti, jis visą dieną stovi prie to, blėt, prie to lango, žiūri, kam pys protą, ir kažkokia mašina netai pasiparkuoja, jo, per užvaldą. Kažkokia mašina netai pasiparkuoja, jinai išėjo, ko reiškia, kurą parkuoja, nes jau ne pirmą kartą. Vieną turėjom kaimynų šeimą, žiauri, faino šeima, ir mažas berniukas augo, ir jam neleisdavo eiti toli į kiemą žais kamulį, jisai tiesiog apačioje palangais mums sėjo kamulį, išlindo tą mokytą. Nėra kur daugiau žaist, blėt,
pizdinkį sodą. Pizdinkį mokytą. Miestai yra šeimom, jauniem žmonėm, vaikam auginti. Taip, taip. Blėtų kaime, nu, tau taip būtų smagiau. Yra, dar, jo, jeigu tu darėsi pensininkas, tenais koks, ir tu ten, tarkim, vaikštų biblioteką, arba šiaip ten toksai, žinai, teatrą mėgsti ir panašiai, šiek tiek labiau senas, jo, miestas tai pizdink, bet. Bet jeigu tavo visas darbas yra pisk tiem žmonėm protą, tai tu pisk nachui kaime. Bet jiem patinka tokie dalykai, kad jis supranti. Man atrodo, jis ten ir gyvena būtent dėl to, kad pis protą kitiems paprasčiausiai. Jo, jis apsančiai. Dar žinai, kas būna blogiausiai, kai tokias vat patampa to namo seniūnės, žinai, kur tada išysplėt, jos gauna dar valdžios, tai čia nachui, kur jūs. Kur bedžiūris, tai jūsų parašo trūksta, blėt, išsiunčiau elektroniniu paštu. Aš negaunu. Ir ta prasme, nekilnojamo turto rinka sutvarkytų, nukristų ne į kainas, jeigu jie visi išparduotų ir išvažiuotų kaimą, gyventojų ne žmonės keltųsi į miestą. Nu taip turi būti visas tas cirklas, žinai. Va, Antano sistema. Bet čia nieko nepadarysi, įstatymą nepriimsi, žinai. Nu bet kai prezidentas būsi, tai tada jau galėsi. Gali primestinai išvešti visus. Tai žodžiu, užstrigau aš tam liftui, žinai. Ir aš, nu, aš ten nepanikau nieko, neturiu tos klaustrofobijos, mane tiesiog nervuoja, nes aš nemiegojau parą ir dabar liftui užstrigau vidurnaktį. Šakiniai, bet labai bijai liftuose būčia. Labai būtų keista tavo baimė. Nu ir aš sėdžiu tam liftui, žinai, aš nežinau, kiek laiko prie, neturiu telefono, niekas man nepajeda, aš nieko negirdžiu, kad kažkas iš šalia būtų. Ir aš galvoju, viskas, reikia tipo find the way out. Ir aš pradėjau laužti savo liftų duris, žinai, laužiau. Aš laužiau liftų duris, aš sulenkiau savo būto raktą, nes aš pasimėjau būto raktą, kišau į tarpą ir bandžiau prastrumti tipo tarpelį, kad galėčiau įkišti ranką ir traukti. Ir aš sulenkiau raktą, kišau pirštus ir aš supratau, kad aš netitemsiu durų, nes kai jos užsidaro, įlenda tokie stripai karačiai ir tos duris prilaiko paprasčiausiai. Ir net jeigu aš būčiau išlaužęs tas duris, įdirė dar kitos duris, kurias dar reikia išlaužti, supranti. Bet kad tu ir išlaužtum, tu supranti, tu negali būti lifte ir tiesiog šokti lauk. Tai gali bent per pusę perlaukti. Aš net gyvenime tokio dalyko nedaryčiau, ar tau pokui visiškai. Ta prasme, toks tarpas ir tu supranti, tu svori savo atpalaiduoji, nu, tipo, tu pakeli savo svorį ir tas liftas gali pajudėti ir gali tai per pusę perlaukti. Bet aš spėčiau, nu, tipo, nu, aš paskaičiuočiau. Aišku, spėtum. Kaip tu gali paskaičiuoti liftą? Tu nėra situacija, kad gali paskaičiuoti liftą. Aš ten labai ilgai pravavau, aš tikrai galiu paskaičiuoti liftą. Nu, ką žinau, ne. Žinai, ką aš jau žvengčiau, jeigu tu, tipo, pralauži tas duris, o ten ta tavo močiutė tiesiog klausė. Ne, tokį arbatėlį, tai sukas su šaukštu, žinai, ir tokia, nu ką, pitarasi, pabavai, ne, biški. Aš galvoju, ką aš atrakšnau ją naktį. Blet, jinai ir supiso tą liftą. Gali būt. Jinai žino, jinai paskaičiavo, kad aš vidur naktį einu rūkyti, supiso tą liftą, pizda, na. Blet, jeigu žiūrit, močiutė, pizda. Jo, žinokit. Nevažiuokit liftų. Jo, aš nusileisiu su tas, mėgtų si hatą. Tai žodžiu, bandžiau šitą uždarys, neišėjo, ką čia, žinai, ten tas, aš jau pradėjau sparę ten viską, žinai, pasigalvoju, gerai, reikia pasidėti, palauk bent kažko, žinai, atsisėdau, pradėjau laukau, na, ko aš jau lauksiu, žinai, tame lifte, tipo, nes realiai man reikėjo į darbą varyt, aš dar, aš nekame įsmėt blogiausia yra, kad man kitą dieną reikėjo dirbti parą, tipo, per naktį, tipo, tipo, aš nemėgau prieš tai, aš gavau grįžęs išsimėgausiu ir paskui įsiu dirbti parą ir dabar nemiegu vėl, ir man stresas kilo, tipo, žinai. O tu bandėjai mėgot? Jo, aš bandžiau, nu aš negaliu, supranti, nes aš žinau, kad aš užstrigęs lifte, aš negaliu būti vietoj, aš turiu judėti, pastoviu, žinai. O tai tu mėgai, tu lovai, kai cikuli, irgi toks aikol, išmėgai, tai? Ne, jie lova, ratų sukas tiesiog. Jo, funkcija yra. Garšo visą naktį. Garšo ant milžiniško robotuko dulkių siurblio po naktį. Nu, jo, ne, prisiriša prišta prie roboto siurblio ir tiesiog atidėtų bent biškį. Bent pirštuką, kad... Nu tai blem, ir neišėjama, ten užmėgti irgi. Nu, tipo, galvau, užmygsiu, bet aš nežinau, kada kaimynai atsikės, ar jie iš jis atsikės, ar jie važiuosi darbą, tipo, ir apskritai, nu, gal būtų ir išėję. Nu, ir žodžiu, karatčiai galvau, gerai, sakau, bandysiu pažadinti aš tą mačiutę, gal kažkaip jinai išgirs mane vis dėlto, arba bent jau kaimynai. Ir aš pradėjau baisiai daužyti tas duris. Jis baisiai, pradėjau daužyti, ką čia per visur, kokias 10 minučių daužiau ir girdžiu, atsirakina duris ir girdi, kas ten, kas vyksta, kas triukšmavo. Ir ta pati mačiutė išlindus, karatčiai buvo. Tai jinai finale. Jis sako, tipo, sakau, užsirgau liftį, sakau, padėkit man. Sako, tai išsikvies pagalbą. No fucking shit. No, sakau, aš šiaip sau daužau duris, nes tipo, nežinau, kad durnelis išsikvies, bet pagalbą. Žinai, tipo, aišku, aš mandagiai išnekėjau, nes jeigu aš padėsiu nustumti, tai mane bibižiai išleis. Žinai. Ne, išeis, tu girdėsi, sakai, šlip. Ir duris kaip užsidaro ir viskas. Bet biški papis protą iš karto. Jo, tas liokčiai. Tas visiškai. Nu, žinai, ir tipo, nesako, gerai, sako, aš miškiuosiu pagalvą. Jinai užsidarė duris ir dingo, blėt. Nieko nepasakė, tipo, jinai, blėt, 10 minučių kažkur labai ilgai, aš galvau, gal vėl užmygo. Aš nebėjau, kad tiesiog stovėjo laiptinė ir užtrenkė duris. Tiesiog, kad tu galvotum, kad išėjo pagalbos. Paskui, karočiai, girdžiu, kad jinai išeina, tipo.
Ir jinai, blėt, ne tai, kad skambina liftų eksploatacijos pagalbai, kas yra, tipo, ant liftų durų parašyta numeris, tipo, paprasčiausias, tipo, mobilus. Jinai skambina 112, sako, užstrigo žmogus, padėkit, tipo, žinai, atvažiuokit, padėkit. Nu, jinai, metė regalės, sako, žiūrėkit, atvažiuoja pas jūs, sako, ok. Ir aš, kai gyvenu, pas mane yra privatus kiemas ir yra daug tų daugiabučių, ne daug, du daugiabučiai, žinai, ir daug laiptinių. Ir atvažiuoja ta pagalba, jie nežino, į kurią nuėčytą, tam mučiutį nesugeba jiems paaiškinti. Aš sakau, tu jūs nulipkit ją pačią, sakau, žinai, galbūt, tipo, nu, bet nenulipo, tipo, ja, pačiūrėjau, tiesiog pasakė telefonu, finalė žodžiu surado man to laiptinio. Ir jau girdžiu, kur čia, kad ateina, žinai, pas mane gelbėtojai, aš atsisėdavau jau, žinai, kaip po karo, tipo, jau ilsiuosi, žiūrėjau tas durys, gyris, sako, ne, sako, čia reiks laužtuvą, žinai, jau pradėjau su to laužtuvą viską. Pareigūnai, ne pats? Ne, pareigūnai. Ai, liftingi čia. Ne, šiek klausimus. Ai, sorry, ja. Pradėjo laužtuvas lifti, sako, tipo, bet gal čia kažkas kitaip, žinai, yra. Tai tas vienas iš tų, žinai, gelbėtojų paėmė, tiesiog ranka paspaudė mygtuką iš išorės lifto, tipo, ir liftas durys atsidarė. Tai realiai tą mačiutę, jeigu būtų paspaudus mygtuką, būtų jūsų topė pusantros valandos laiko mano, kol aš buvau lifti. Ne, tiesiog nepabandė paspausti mygtuką, bet aš paskui ir pas durnas nepagalvojai pasakyti, žinai. Nes viskas neveikia iš vidaus, iš išorės viskas veikia. Ir atsidaro durys, aš ne, supratau, šeši ugniagesiai įstojau. Aš kad nečiau. Kad paspaus vieną kartą, aš išbu kūrį tos dėlą. Aš dabar tiesiog vidurį nakties pakeliau šešis ugnegės, jūs gročiai, kad man vieną mygtuką paspaus, supranti. Ir aš toks sėdžiu, sakau, jei mane žiūri, sakau, tau neblogas, sakau, ne, sakau, normaliai viskas, žinai. Sakau, ačiū jums labai. Bet tu neįsitikė, kad atidarys liftą ir ten Arūnas garšas to vietas užsipumpavę su vėlėtiniu veidu. Nu čia, prakaituntą iš dušo nešą, užrasoja viską. Ir jie išėjo, nu, tipo, nusileido ir išvažiavo ten, tai ugniagesiai. Ir aš atinu, noriu atidaryti savo būto duris, ir aš negaliu atidaryti savo būto duris, nes aš sulenkiau jo baną raktą. Ir, karočia, senė, aš dar pusę valandos prabuvau prie durų, bandydamas ištiesinti tą raktą, nes tu šiek tiek per daug sulenki, jis neįsikiša į spiną, karočia, ten tokia sistema veikia. Tai aš dar kol ten prisikolebinau, kol viską pasidariau. Atsisakyžiu, tam učiutė petį apnoginus. Arūnai, gal. Ir akčiuką laiką atsarginėjo. Tai, žinai, tai kol ten atidavau tu durys, aš iki dabar dar to raktą neištis. Aš dabar namuose turiu net schemą specialią, kaip įeit pas savį į hatą, kad normaliai durys iki ištraktų, žinai. Nu, tai va, ir aš dar, žinai, galvojau, tipo, nu, dar nebuvo išlypę, jie iki pačios galvojau, gal pačiai, kad ištiesintų raktą mane, bet sakau, tipo, nieko nesakysiu, žinai, pizduoju vaisių mėgoti mašiną, nes turėjau dar mašinos raktus, bent jau, ačiū Dievui, žinai, pasavė kišenį. Nu, visa... Senai irgi pato buvo, kad tu laukia pradėjo. Jo, aš buvau dar laukia. Ai, jo, teisingai, man, jo. Man tame name gyventi yra nesėkmingas diena. Ir seniai, aš užėjau namo. Galvoju, okei, okay, sakau, nesinervuosiu, sakau, į laikrodį nežiūrėsiu, sakau, žinai, gal atsigulsiu lovą, nes kaip tik žinai, to buvo nustatys, bet sakau, nereikia pasižiūrėti. Aš paspaudžiau telefoną, aš probuvau fucking 4 valandas lifti, man atrodė, kad aš probuvau valandą, nu pusantros max, praėjo 4 valandas. O laiką. Tai prasme, ką tu galvoji, kai esi, aš nesu buvęs tiek viens pats, čia buvo tylos stovykla tau. Tai. Tu ta prasme, be telefono, be nieko, tai, prasidėjai, tai. Apie ką tu galvoji, apie ką žmonės dabar galvoji, kai nėra. Nu, matai, kai tu esi tokia situacija, kai tu esi uždarytas, tu galvoji, kaip iš ten išlysi, supranti. Aš pradėjau ten ieškoti skilių visokių, tipo, aš galvoju, kad kaip ir filmus, nulaušiu tą viršų, žinai, ir pralimsiu. kaip ir visi neįvalama, žinai. Bet nevyksta taip dalykai, kaip filmas įrodo, žinai. Tau taip nereik žiūrėti filmu, pizda. Bet šiaip aš kažkodėl irgi buvau pagalvojęs, kad per viršų lipsi. Ką, kur jis, Jamesai Bondai, bet jis... Nu taip, sen. Nevyksta taip. Nes aš galvau, tipo, užlipsiu, žinai. Aš žinai, kaip įsivaizdau, aš įsivaizdau, kad aš tipo... Lipsiu, tipo, to iki pat ir stogo, nu ble, garsiai. Sudiržu, žinai, kur sudiržu. Tau čia nuo steroidų yra, tu per daug pasitiki savim. Nu ble, nepis protų. Aš galvau, išlumsiu tą, tipo, gipskardoną, tipo, pralysiu per tą viršą, žinai, atsistosiu, tipo, į poziciją pritupęs ir iš viršaus abiem rankom, tipo, atidarysiu. Seniai, aš įsivaizduoju, kad tu vis bandai laužti, lauži ir iš kitos pusės Emilis. Nes jūs jaučiat viens kitą. Aš būčiau pradėjęs lipti viršų, žinai, ir daužiasi kitas duris. Bet jo, jis jaučia, jie turi jau tą spider sensus su Emiliu. Jaučia, kai į durį kokią jau 30 adotų, kitam viršui išėmė. Tu tiesiog jaučia, tu buvai lifti ir Emilis Jokubas guli lovai ir toksai, blėt, kažkas arūnų negerai. Kažkas ir Emilio ūsai rodo direkšiną, į kurią pusę reikia. Kai garšvai blogai būna, garšvo, ta Emilio ūsai pradeda. Įdėti jaučiu. Tai
žinok. Aš nieko negalvoju, aš galvoju, kaip iš neišėjai. Aš paskui 10 minučių pasidėjau ramėdės, pagalvoju, žinai, kaip čia ką. Aš vis laiką galvoju, kaip iš neišlyst, vis laiką galvoju, kaip iš neišlyst, papašiausi ir viskas. Ble, palauk, aš tau, ma, čia koročia, visas miestas skambėjo, nes man šitą žinutę, ką parašė grupčiaitė, Arūnas Garšva, galiu paskaityti. Paskaityta, man čia tipo parodė draugę. Kurios draugė buvo, kur gyvenos, nu, taip pat tavo name. Gerbimieji, 14B namo gyventojai, tikiuosi šią žinutę pamatysit iškart arba ko anksčiau. Noriu perspėti, jog kažkas yra atsitikę su 14B pirmas laipnės liftu. Vidurnaktį jame užsirigau, kadangi su jame neturėjau telefoną, skambinau per liftą į dispečerinę būdinčiam darbuotojui. Nežinau, ar dar liftas pilnai nepajungtas, ar budėtojas smego, ar naktį budėtojo nebūna apskritai, bet jokio ryžio neužmezgiau. Net nepasakyčiau, kad jisai čia rašė. Tai prasiniais raportais, kaip darbį rašo. Tu čia darbą reportais. Parašas yra. Žinai, čia kaip kurio, kaip seržantai, kad atsakinėtume klausimus. Prabuvau liftą 4 valandas, kol pagaliau lifto garsinį signalą išgirdo viena iš mano kaimynių. Ačiū jai labai, lieku skolingas. Ką tik žertvas šodėjo? Ką tik, kad užmušė. Skolą atidavėm. Ir išvedė man pagalbą. Siūlau rytoj naudotis laiptais. Dienos eigoje paskambinsiu lifto priežiūros darbuotojams ir tikiuosi, kad suradę gedimą, jie jį pašalins. PS visur visada susim turėkit telefoną. Jis užsidarė ir dar sprendžia visam namui problemą. Aš įsivaizduoju, ugniagesiam gelbėtojam irgi parašė, kokie profesionalus. Bet aš, blema, paskui skambinus kitą dieną į tą lifto eksploatacijos tarnybą. Seni kosmosas yra prisiskambint tokiom tarnybom. Pasirodo, kad aš bandžiau skambintis, kad liftas yra padarytas vienos įmonės, kuri prižiūri kitą įmonę, kuri yra užsieniečių įmonė, žinai, ir tu ten tiesiog ieškaisi galų, blemba, atpaninti, iš kur kam paskambinti. Tai finaliai aš nieko net neprisiskambinu. Bet aišku, paskui ten tą mano žinutę perskaitė. Ten tai kažkoks ten jau rimtesnis, žinai, kas jau gaudėsi, tuomis dalykė, tipo, susisiekė su to lifto displacijos darbuotojais. Jie rimtesnių už tave tenais ir tavo ne, name. Ne, bet tiesiog, tipo, ne, kažkas, kas daugiau pasidomėjo, žinai, ir, tipo, dabar jau, kai važiuoji liftu, tai yra net iškabinta, ką daryti, tipo, jeigu netyčia, žinai, ir kad vis laik telefoną, tipo, reikia turėti. Tai, žinai, turėjau tokią blemą nesmagę patirti, kad, nu, tipo, ką žinau, nu, man, tipo, nebuvo ten jokio streso, man tiesiog, kad nervas paėmė. Jo, nemiegi, tipo, jo, visą naktį supilečia, žiūrėjau. Ir dar, žinai... Amerikoje toks dalykas būtum padavęs, nakui, visą liftą, visą liftų industriją į teismą. Jo. Bet, žinai, kas dar, nu, tipo, aš pasirodo net pirmas buvau, kuris buvo užstrigęs, ten yra paskui man, tipo, rašė, kad irgi, tipo, buvo užstrigęs, bet jam tiesiog iš išrės paspaudė, žinai, mygtuką ir išvažiavo, žinai. Tai po to... Šiaip galėjai parašyti, kad toks sprendimo būdas yra paspausti mygtuką tiesiog. Jo, galėjau parašyti. Aš galvojau, nesakysiu, nes jeigu kažkam reikės pagalbos, aš būsiu tas pirmas, kuris išsprendė šitą problemą. Ant drug žiauriai, kai yra pana užsirės. O tu tik ne. Problemų sprendės. Nu, tai nu ir viskas, žinai. Nu, va, dėl to pusėlį gyvenimą ir vyksta simuliacija, žinai. Čia dar nieko, karočiui. Nu, čia kaip ir gerai. Ta pati para. Aš vis dar nemiegojus. Aš čia ta pati savaitė, bet jau link savaitgalio šeštadienį. Užsirašiau, karočiai, veido valymą ryte. Žinai, galvau, atsikelsiu šeštadienį ryte, nuvažiuosiu, pradėsiu gerai dieną, veido valymą, susakytą. Ir kažkaip grįžomės... Bet, sorry, bet jisai gali varyti veido valymą. Mes grįžti negalime. Labai homoseksualiai skamba. Aš kartą per pusę metų nuvarau. A, irgi nuvarai? Reikia. Okay. Bahūriškas dalykas. Bando prasumtis, aš žiūrėjau. Nu, bahūriškas, veido valymą, kažkaip. Ne, bet po soliarimo, tai galima. Teisingai, tu dar į soliarimą varai, pizda. Tu esi labiausiai homoseksualiausias žmogus, kai aš tai pažįstu iš savo lifestyle. Tu varai veido valymą į soliarimą ir kitam bičiui į subinę žiūri. Bet man apie tai nieks nieko nesakė. Aš galiu taip daryti legaliai. Seni, Naglis Bierancis, tai aš žiūrėjau, nu nako. Šita... Jo, tu šiaip iš tikrųjų gerblėdam, tu gali šiaip iš tikrųjų čiul biber toksai, kas yra, kas yra, tau, nu, kas kažką pasakys, nako, ir nepasakys. Jūs visi taip darysit paskui. Šitą, žodžiu, važiavom penktadienį pasirodyti su šituo, su Emilijui Kauna, pasirodėm, geras pasirodėm, viskas trakoj, grįžau namo ir kažkaip važiuodamas galvoju, ble, man sakau, namuose turiu vinelio, man Tomašas padovanojo, ble, vėl geiškas dalykas. Po to buvom pasimatymę, padaunojom vienerą. Bet nesilažiau, nes pirmas pasimatymas. Ne, aš visą, kai sirgau namie, tai jisai atvažiavo pas mane, man dovanų duot. Blet, nu, tipo, karočiai, nu, bet esmė tome, kad aš jim babkės mokėjau. Tada Tomašas... O, pala, už ką, už fantazijų reklamą, ne? Jo, blet, jo. Tikrai tai
Skečas buvo apie tai, kad jūs nesat homoseksualai. Pista čia. Nu tai va, nu kad čia jis man paliko tą vyną, galvoju, ble, turiu namuose tą vyną, pamandysiu iš jį išgert. Kara čia atvariau po to... Neturiu atidarytų vartų, reikia Tomo šakės. Bet Tomašas prieisų su batais įdėtų ir daužytų. Tomašas užstrigo lifte tada. Gelbėjau Tomašą. Kara čia atvariau namo, yra tas vynas, galvoju, tipo, nu atsigersiu. Žinai, atsipalaiduosiu, pribliš aštanės, tipo, atsikersiu, turite senį. Kai atidariau aš tą vyną, žinai, nu jis ten man atrodo vapšiai vaikiškas, ten ne kažkoks prabangus, paprastas vynelis, žinai. Ir aš kažkodėl pagalvojau, kad yra labai gera mintis jį labai greitai išgert. Nes aš nenorėjau švaistyti laiko nemiegui. Ir aš vieną taurę įpisau ten per vieną kartą, antrą, trečią, žinai, ir pasibėgė. Ir man vienu momentu viskas, žinai, pradėjo sūktis, aš po chatą, karočiai, pradėjau vaikštis kaip sinodės, ko čia trankytis, šalitūvus, viską. Aš ant tiek pripisau, aš su savim pradėjau šnekėti, karočiai, kur aš ten prieadžiu, stojo, žinai, girtas, aš robotas, aš ten, karočiai. Ai, sūna. Kur aš ten jau kietas, jaučiausi namuose, žinai, kur aš galvau, blė, žinai, ką parašysiu aš jai, parašysiu. Tu aš jai parašysiu, nu važiuosiu, žinai, iš jo dar lauką, cigarą pisau, ėjau laiptis, nahu, nevažiau. Žinai, tipo, tu ten, žinai, valandą laiką pas mane veiksmas, namuose vyko, nes aš baisiai pripisęs buvau. Užmigau karatsę, ryte atsikeliu, pavėlavęs, vėluoju kem minučių į tą veido valymą, žinai, atvažiuoju ten tą veido valymą, ta kosmetologės, kad jisai, ne, ne, labai piktan manęs karatsė buvo, bet man pasisikė dėl to, kad aš rokutaną geriu, tipo, ir man negalima kokių, tipo, daryti šitų procedūrų. Ir aš tik paskui suvokiau, kad man gali būti hitno į galvą greitį alkoholis taip, dėl to, kad išgeriu tą rokutaną, blė, žinai. Teisingai. Man turbūt, šiandien negalima alkoholio gerda, bet, žinai, nu, tai, teisingai, jo, žinai, kepinimpis dar, vienas no. dalykas pamiršti, kitą karatsę prisimgi ir gausi, žinai, kolapsas visiškas, tipo. Teisingai. Tai turėjau savaitėlį, žinokit, nu, kosmosinė visiškai, tikrai, mle. Ble, jo tau kepinimpis da yra. Tikrai, yra. Aš pamirštu, kad tau kepinimpis da darė. Bet tu susitvarkė dabar veidas, ne? Tu, jo, susitvarkė, nu, pagaliau pradėjo tvarkytis, tipo, viskas yra tvarko, pradėjo tvarkytis su oda, viskas, aišku, vaistai, priežiūros, bet seniai aš dabar, nu, tipo, aš pas mane ko toliau, to daugiau homoseksualių dalykų gyvenio vyksta, nes aš dabar neseniai buvau karatis panoramai, išleidau ten tokiai specialiai parduotuviai, ten veido priežiūrai, šampuniukam visokiem, kondicionieriam, 100 eurų, na. Įsivaizduoju, aš dabar stoviu namuose, realiai prieš veidrodį išžiuodamas, tepuosi, žinai, kažkas. Ble, jo, jiems reikia rimtai kolabinti su Nagliu Bėrancu. Teisingai, pizdai. Aš anksčiau tepdavausi šūdus, kas leiptis nuo priešo, žinai, dabar nilef. Žinai, ten Eurokos. Manės pakeidyti, ble, šiaip tave gali turėtų remti kažkokias tai įmonės, kurios yra, žinai, suveidinti, nes, tipo, kad bahūrai jau daro, žinai, veidrodį remontuojas, tu gali tokius komasius. Nes buvo, jis ten kažko primaišęs apilnoje buvo. Jie ja, klausės, po to už durų, kad atsijungsi. Ja. Jie su ta baba yra susivienėm. Čia tave išpist. Čia visiškai sugalvoti ir dalykas. Tai va, tas vaitėlėms nebuvo sudėtinga. Ką, mes turim dar... Pusvalandų, ką turim? Galim parūkyti ir tada vėl. Davai. Kiek turim antram šitam? Pranešimas Lietuvai. Kaip žinote, kartu su Arūnu ir Vita esame stand-up komikai, o dabar norėčiau pareklamuoti savo ir dar dviejų kolegų, tai yra Laurijos Dragūnaitės ir Simono Žausko turą po Lietuvą, tradicinė šeima. Vasario 9 dieną mes atvykstame į Marijampolę, vasario 14 per pačią Valentino dieną mes pasirodom Vilniuje, o 23 vasario mes būsime Kėdainiuose, tai noriu visus labai pakviesti, esame pasirašę labai jokingas programas, visi puikiai žinote Laurą ir Simoną iš Raustų, tai norėčiau, kad juos pamatytumėte ir stand-upo scenoje. Viskas. Perkam bilietus, pasimatome tradicinės šeimos pasirodymuose. Bye. Tai kai gulėjau ant patalo, žiūrėjau nemažai pornografijos. Bet jie tas, kai seriai kažkaip pažiūri. Jo, pažiūri. Įdom dėl ko? Horinį pasidarai. Dėl to, kad tavo kūnas, žinai, aš turiu teoriją. Jo, kad galvoja, kad mirčiasi. Jo, tavo kūnas ruošiasi mirti, žinai, jam reikia kažką apsieklinti ir tu apsieklinti. Absoliučiai, tai man yra čia tas ir yra. Kas labai keista, žinai, ja, labai prastas majatas pasturbuotis tada, kai tu visas prakaituoji ir to žiauriai yra nemalonu. Ir į dušą tikrai neįsijau. Va. Ir ką aš dariau tiesiog researchą apie lietuvišką pornografiją. Kiek mes jos turim? Tai neturim... Turim vapščia minimaliai ir man atrodo, čia yra didelė rinka mums kaip Lietuvai išeiti plačiosius vandenis. Nes dabar mes turim tik vieną profesionalią porno aktorę, Tina Kei, iš Alytaus. Beje, iš Alytaus. Jo, jinai turi daug video labai ir profesionaliai, nu, ta prasme, jau high class.
Bet yra vienintelė, kuri kažką jau pasiekus. Bet buvo jį dar viena, man atrodo. Strawberry Bay. Strawberry Bay, jinai, Strawberry Bay irgi buvo. Strawberry, Strawberry. Iš Kupiškio. Jo, jinai iš Kupiškio ir Rozė anksčiau pardavinėjo vaisius. Ir man atrodo, kadangi mes išnekėjom su taim apie tas pažintis visas ir kad dabar gali merginos viešai save rodyti ir iš to uždirbti pinigus, aš nesprantu, kodėl mūsų vienintelį, kur aš paieško įvedu Lithuanian Porn, yra tas, kur atvažiuoja Hebra su džipuku, medžiotų namelį ir ten tvatina vieną paną. Du septintų metų, jeigu neklys, ar du šeštų yra toks video. Nu, blemba, nu kodėl mes negalim pasiruošti? Relatable, žinai, tas yra, biški, žinai, tu taip pasisivaizduoji tas sodybas. Bet ne, tai yra tas prikol, kad negalima filmuoti. Lietuvoje negalima filmuoti pornografijos. Negalima? Jo. Pardavinėti negali, man atrodo. Čekį galima, man atrodo, filmuoti iš Europos valstybių ir Prancūzijai, man atrodo. Tai gerai, nuvažiuokit į Čekį, bet pasakyk, kad mes, nu, Lithuanian. O tai gerai, žiūrėk, stop. O tai pavyzdžiui, dar visi, ne, bet jie visi, tarkim, svetainės tos, ne, Brazers, Reality Kings, Pornhub. Taip. Labai keista, kad daug žinau. Ne keista. Gay for pain. Bet, tipo, tai čia yra kurios valstybės rinka? Amerikos rinka, kažkaip suprantu. Čia viso pasaulio. Ar čia viso pasaulio? Amerikoje sukurta. Bet, tarkim, jeigu tu pasidarai video, tu gali nusiųsti jiems ir jie tipo arba įkelia, arba neįkelia, arba tu gali važiuoti dirbti jiems kaip porno aktorius, aš kaip suprantu. Ne, tu kaip YouTube, ten kaip YouTube'as. Tu tiesiog susikuri savo puslapį, aplaudinį ir viskas. Tai? Taip. Tu gali garšų, blėt, pumpuok. Aš dabar galvoju. Tu kurą pasim hatą čekį. Ką tu iš vis veikia, aš nesuprantu. Ir varyk į čekį, pistis. Tu jau lifte galiai kažką su. Jo, tas yra, kad Lietuvoje negalima filmuoti, žinai, bet tam problema yra. Šiaip būtų pirko. Mes esam, tipo, biškiai toks Europos Hollywoodas šiek tiek, nes atvažiuoja labai daug reklamų filmuoti, čia labai daug filmų filmuoja ir panašiai, nes yra tas, tipo, mokesčio exceptionas. Dėl to labai daug susigražina mokesčių filmavimai ir labai padėjo tam dalykui. Mes dabar turim žiūri daug gerų kinematografų, žiūri gerų ten garsistų, kas aikšteliai dirba apžiūri, žiūri gerų, bet galėtų daryti tą su pornografija. Padaryti po tiesiog, kad Lietuvoje galima pornografiją filmuoti, tada visą rytų vidurį visus ten nydą, jachtose, ta prasme, parodyti ir kiek pritrauktume ten Kaune ant to jaučio, ar ant stumbro, kurį važiuoja prie Kauno ant to blizgančio. Aš ta prasme, šiam centu sumokėčiau už to, kad pažiūrėtų. Va čia tokia pornografija ir kažkai, ir labai lietuviškai dar kalbam, pizda kaip prilaitamu. Kaune ant jaučio, iš tiesų, maštas važiuoja krušės. Kašio aikštelį, pavyzdžiui, derbis. Visas relaitamu. Jo ir sodybas darai, žinai, tenais. Ble, jo, šiaip. Kaimo turizmo sodybų, tai čia iš vis visi relatins. Šiaip jo, va, jeigu išrinktumėt mane, atvaryčiau, kad Lietuvoje galima būtų pornografiją daryti. Nes čia, tipo, nu kam tu pakenki? Tu niekam nepakenki. Tai čia žmonės tiesiog gauna pinigų. Niekam tu nepakenki. Ja. Darbo vietos. Ir šiaip susipirė. daug pinigų gauni. Pakankamai. Ble, jo. Jeigu dar į vidų kur nors reklamą įdėti, tik klausimas man irgi iš karto iškilo, ar mes kaip visuomenė priimsim tuos aktorius. Nes, žinai, ta Tina Keinai į Londone, nu, žodžiu, parašyk, jeigu ką, į Alytų nuvarysim. Aš įdomu, kaip atrodo, jinai. Graži, aš esu įsijungęs, va. Jūs uždėdė žmonė mane fotkės? Yeah. Jo, Tina Kei. Tina Kei. Da, pažiūrėt. O iškart videos. Nu, simpatiškas, tikrai simpatiška. Blėt, bet... Bet išveidė iškart, matosi, kad pornaktai. Jo, tas makijažas. Čia, žinai, tas ir nuotraukas tokios. Ta prasme, šitą fotkę, nu pasaky, nu kažkai, nėra su, nematai, kad be rūbų būtų ar kažkas, bet tu matai, kad tai porno aktorė. Šitoje nuotraukai, kai žiūrėkštų nuotrauką, tu žinai, kad dar yra kita nuotrauka, kuri prasitėsi. Žinai, jo, matysi, jo, viskas. Gali dabar būt, kad jos šiknoje yra didelis daiktas. Taip. Ne, bet pagarba visai sekso industrijai, žinot, labai, oi, čia tokia sekso. Yeah. Ačiū jums, kad esate. Bet aš spėjau, žinai, kad vis tiek, jeigu, tarkim, važiuoti iš Lietuvos kažkas į užsienį tapti porno aktorium, ten spėjau net ir atrankos yra, žinai, nes aš galvoju, kad, pavyzdžiui, užsienio valstybėse tai yra galbūt labiau populiaresnis dalykas ir ten visokių... Tai seniai, fake casting. Kaip tu manai, fake castingai susikūrė? Fake taksi, visi šitie dalykai, ten daug turbūt iš kryplių važiuoja, žinai, pasimėginti ir, tipo, gal net konkurencija didesnė, žinai, yra. Nes vis tiek, tarkim, nu, yra populiarių tų porno aktorių visokių, ne, tas Johnny Stinsas, pavyzdžiui, kur plikas yra bičas ir ten tos visas kitas panas, žinai, ten koričiais, visas kitas. Šiaip, sekso industrija ten žiauri išpratėjusi yra ir ten labai moteris išnaudoja bėlė. Kaip yra ta Rašyda Liuvis, kur buvo ofise, vaidino, buvo Jimo Halperto pana, ta tokia tamsi tarė, žinai. Jinai yra padarius, suprodisavus ir surežisavus dokumentinį filmą apie sekso industriją, kaip ten išnaudoja moteris žiauri stipriai. Nu, ten, jinai tipo nėra judgmental, jinai tipo tokia labai objektyvi, kas labai fainiai yra, bet ten rodo, kaip tas panas atvažiuoja, ten 18 metės, jis prasuka ten
pro 5-6 tuos kanalus ir išmeta. Iš karto ten užsidarba ten $2000 ir važiuoja. Ir tada vėl naujas panas. Ir ten žiauriai išnaudoja žmonės. Pizda, tenais labai labai... Bet čia, nu ten aišku, viskas veikia ten ir peržiūrės, ir viskas turi, tu būti iš tikrųjų pagal tą turbūt žiūri, žinai, pasilieka arba nepasilieka. Nu iš tikrųjų įdomu, aš esu žiūrėjęs, žinai, irgi kažkokie ten dokumentai, bet nedažiūrėjau, nepatiko man ten irgi ten pasakoja, bet tas panas praktiškai, gal mes apie tą patį išnekam, negali būti. Ai, ne, ten kitoks, nurodė iš to, kaip tipo pritraukia tas žmonės, žinai, ta, nes jie ten žiūri, žinai, kur žiūri, žiūri netgi per tinderį, tipo per tinderį žiūri panas, kuris potencialiai gali būti, žinai, ir joms siūlo, tipo, ir jas paskui arba sutinka, ar mane sutinka, žinai, ir važiuoja per tas visas šalis, ten, tarkim, tratinasi, žinai, ir filmuojas. Lietuvoje labai sunku, nu, bleč, žinai, čia maža valstybė, mažos valstybės problema. Nu, taip pat tu vieną kartą nuvažiuoji į Vengriją, biškį tą išpisą per šikną, ir tu visą gyvenimą tave žino, kaip stovi, ir viskas, pizda, nebegali net. Ir pas mus Lietuvoje apie tokius dalykus labai daug šneka, ir žinai, kas labai atsirado daug pusių. Vieni, kurie nepalaiko, kiti, kurie palaiko, žinai, ir toksai tu pasidarai visatos centras Lietuvoje, vas, nežinai, apie šią dalyką kalbėt, kol kažkas nesitiks nuojo, kas apie tai pamirš, žinai. Aš, tai, aš žinai, ką padaryčiau, aš vietoj Slobber Baby, kad pasimirštų šitas dalykas, aš pradėčiau kitas panas kalbint, kad varytų, ir filmuotųsi jos ir kad apie mane mažiau kalbėtų. Taip, bandyčiau pasislėpti jūrą, tu būtum patrona, matrona. Jo, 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 absoliučiai pasidėčiau verslą šitą dalyką ir kesinčiau žmonės. Žiūrėjau ten irgi apie Johnny Sinsą kažkokią dokumentiką, šiaip jisai labai keistas bičius yra. Prieš ar šiai dabar noriu pasižiūrėti šoną, čia toks bahūriškas podcastas, kur tik jis bahūris susėdė apie porną. Kaip leit, apie steroidus ir porną, nu čia kur... Bičas ten, jisai gyvena kažkur, bet jisai daug pinigų labai turi, jisai gyvena kažkur prie jūros, turi atskirą savo hatą, jisai ten keliasi jinkti labai ryte, jisai medituoja ten, karočiui, atlieka visokias ten, žinai, šnekasi su kosmosu, nu jis va toks, jisai realiai menininkas, žinai, tik tapo... Tu pavino bonkės irgi su kosmosu. Ne, jisai su savim šneka, kad jisai robotas yra, su kosmosu. Jo, tai jau pasižiūrėjus, žinai, iš tikrųjų įdomu pasižiūrėti iš vidaus tą vietuvę. Bet kaip ten viskas vyksta, bet irgi montažas, viskas, kameristų turėtų būti. Man tik įdomu, žinai, kaip kameristų, stovi ar nestovi, kai žiūrės. O jums, galvoju, kad... ble, jie jau desentizuoti yra. Aš man atrodo, kad pirmus 10 kartų stovi, paskui jau, tipo, jau košinė. O nėra jums taip, kad jūs, taip, esate pražinę mažai pornografijos ir žiūrite ir galvojate, ble, aš man atrodo, visai neblogas būčiau kurijas pornografijos. Ta prasme, kad aš žinočiau, ko reik žmonėm, žinai. Aš tai esu netgi sugalvojęs, kai daug yra visokių ten celebričių nulykintų Hollywoodo. Aš noriu su Vita Žyba pasipirti. Ne. Aš norėčiau, kad vienam video būtų visos merginos iš 6-9 danguje. Blet, Kristi, aš irgi daug ką noriu. Aš labai daug ką noriu, žinau, pasaulį. Nu, blet, bet tu čia tokį šaudai. Ne, tai jeigu mes galim kurt, tai jeigu tai darom, tada jau žinai, kad žiūrėtų. Ir 6-9 danguje ir Kazimierą Prunskinę darom. Aš tokį noriu. Ir vienas Žydrūnas Savickas. Ne, aš norėčiau, žinai, kad kas būtų bahūras, kad būtų tas rokeris Lukas iš Telebimbam. Kad jisai jas visą. Žiauriai geras kontentas būtų. Va čia taip, young boy is lucky with 4 mils. Jo. Da. Čia visiškai. Arba Laskovas. Arba Laskovas. Jis visai Laskovas, koks gimtadienis būtų. Tu jokauji. Jis jau turi fotkę su pareigyte, tai... Jo. Labai jam. Kietas vyčias. Patinka. Nežinau, šiaip tas porno labai keistas dalykas. Šiaip nėra labai nesveika, žinok. Labai supisas smegenis. Šiaip negalim žiūrėti pornografijos. Aš stengiuos irgi nebežiūrėti ir... Labai adikcija labai didelė yra ir labai supisa tavo, tavo dopamino sistema labai ir labai iškreipia tavo vaizdą ir įsivaizdavimą apie seksą, nu čia jis iš tikrųjų žiauri yra. Taip. Jungtinė karalystė uždraudė pornografiją, turi VPN turėti, jeigu nori eiti į porno puslapis, iki tokią lygį, žinai, kad... Tai pas mus dabar Lietuvoje pornografijų met reklamos, Tony Bet, Oli Bet, studentas. Šiaip taip, aš, blėt, man kurio man rolkas balsas jau su seksu asociuoja. Man tai Broniaus, top sport, lažybos. Aš Ramanauską balsą išgirstu, man staja, jis jau yra, pizda. Arba papininga. Nenustok žaisti. Yra dar tas website'as, kur reklamuoja kažkas pažindis. Kur Lietuvos vėliava Gedimino bokštė, nes Lietuvos vėliava jo. Sužinokite, kur... Pasipysti, jo. Tai atsijūna šiek žinau. Sublėt mūsų Lietuvos vėliava, nu kur, kaip... Keistai tikrai atrodo. Bet įdomu, ar daug atsirastų norinčių pasifilmuoti tokiam, žinai, iš Lietuvių. Bet manau, kad Lietuviai ne, mes Lietuviai tokie, žinai, nenorim rodyti savo pimpalų, blėt, nugu. Ne, baigtų tu viskas, nu blėt, tu vieną kartą nusifilmuoji apie tave po 5 metų, dabar galba, nu blėt, čia pizda yra, čia taip susipisi viską. Nu na, man tikrai gaila, biškiai šiek tiek būna tos Slobber Baby, nes jin ar tokiu nekaltu, jin neturi tokio chujelinančio veido, pažiūrėk, kaip ta tenais, turna kei. Tina kei. Jin ar tokia, žinai, tokia biškiai bičia atrodo, žinai, ta Slobber Baby, jin tokia žiūrė.
žiauriai mėlutė. Ką tik iš mokyklos išėjus. Jo, jo, jinai jo. Buvo, ką tik iš mokyklos išėjus, trupkitko. Ir ten verčia, jei tas bičiukas, nu, o tu esi buvo ta pisė per supinę. O tu, ne, nėra buvo ta pisė per supinę. Bus. Jo, jo, jo. Mano kursioko klasiokė, trupkitko. Mano buvo sėlė. Kurs, ai. Jo, jo, strai, baby. Vita, man atrodo, irgi žinai, atnais. Jo, jo. Kupiškė yra, tai ble, Kupiškis daug talentų yra. ten, jo, ten Jarutis, Vita, Safas, Wobber Baby. Čia yra kaip šokiai, man atrodo, belė kiek daug Vizgirda, Simonas, Daumantas iš to būdu. Tai, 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 tai. Tai yra tokie miestų, kur labai daug... Ambraškė. Ambraškė. Vakar, va, beje, gyvedžiau Šakių rajono sporto apdovanojimus. Blet, kristi keistų gygų galvę. Lankui. Šakių sporto. Vienas bičiukas, 14 metų, gal 6 skirtingose disciplinose apdovanojimus paėmė. Monstras. Oho, garšvai, ne? Ten pagerino du bėgimo rekordus, kurie nuo 2-3 nebuvo pagerinti. Yeah. Bet šokiuosi. Ne, Lietuvoj. Genetinė anomalija. Oi, tu na. Jo, jo, tai auga tau konkurentas. Wow. Na gerai, tegul auga. gali padaryti, kad dar labiau auga. gal ne tai, kad tau ne, auga, žinai, gal pakeis, kas nors, žinai. Stek reikės kažkam, nepakeičimų nėra, žinai. Plegaršo, tu geras būtum porno aktoris, aš įsivaizduoju tave. Mm-hmm. Būtum the G-man. Yeah. The G-man ir, nu jo, tu būtum dar ir pusiau jododis, jėsi. Ateitų pana, aš vadinčiau gydytų, man nedas yeah. pasako, žinai, šitą, tipo, kur ateitų, sakytų, man peršti gaglį, nu tai čiumpsi mylį. Ble, man kažkas su pečiu. Čiulpsim vieną. Sorry. Čiulpsim vieną. Pas mane būtų video trumpiausiai intro, žinai, kur tiesiog 3 sekundžių, žinai, kažkas vyksta ir paskui iškart visies. Ble, jo, šiaip tavo gali būtų, gali tokią paslaugą teikti realybėj. Gali būti gydytojas čiulpti bybį. Kiekvieną ateina žmogus ir visas būna problemas. Bet taip, man atrodo, tą alfa vyrą ir suėmė, negatys ten bandė kurt. Ble, ką bandė kurt? Jo, dėl ko jisai su... Jis suėmė dėl to, kad jis bandė fake castingus daryti ir priekabiauti prie merginų. Ai, dėl to ir... Ah, okei. Okay. Ai, jisai bandė daryti tą tipo taip, casting keučią, ne? Jo, yeah, casting keučią bandė daryti. Tada jau jį padarė. Blet, bet jis nekas, nes kaip feikės tas fake casting couch, jis yra surežisuotas, nu, taip pat ten jis surežisuotas, nu, taip pat ten žmonės aktoriai yra tenais porno. Jo galvoj, ten realų žmonės, jis nesuprato to koncepto, kad tenais yra pasamdytos aktorės. Čia tas pats, kas aš pažiūrėčiau Lebroną, galvočiau, aš galiu tą patį. Va, va, va. Eidžiau dėlioti kašį. Tik tais, nu, tik jeigu dar... tu neįkrausi kašį, viskas gerai, jeigu jam jisai sėdi į kalimą. Bet aš man atrodo, jisai, kai sėdi į kalimą, jį vienutį uždarė. Jį uždarė mėnesį laikų vienutį, nes jis norėjo jau dužyti. Nu, tai kaip ir ta mergaitės grobika irgi, man atrodo, jį ten... Iš karto į vienutę, man atrodo, jis jam prasileido galvą ir iš karto į vienutę jį uždarė, nes... Ir, tipo, kai vienutė prabūnė, labai ilgai tu išprotėjai šiek tiek. Tu... Tai tokių gaidžių labai nemėgsti, žinai. Jo, jo, jo. Bet mėnesį laiką prasėdė vienoje chatoje, nu, vienam kambarį, tai pizdato. Blet, aš 4 valandas lyftį prasėdėjau, man stabu, aš ne, va, čia vienutį mėnesį laiką, nu, tai čia reikėtų reikalų, tikrai. Nu, ką tu daryti? Nu, sportuoji, na. Sportuoji, valgai, žinai, viskas, tokio nieko nebedarai. Medituoji, jo. Medituoji, žinai. Nu, šiaip, jeigu strong mindė, tai gal dar, žinai, kažkiek gali pabūti. Aš jeigu turėčiau popieriaus lapą ir peštuką, tai aš parašyčiau. Rašyčiau scenarijus, jaučiu kokius, ar šiaip nu, kažką. Bet neduoda peštuko, man atrodo, tokiem. Bet tas yra, kad neduoda. Jo, jo, jo. Batur ištukus atima viską, kas galėtų pakenkti tavo gyvybę. Bet šiaip labai lengva nusižudyti yra, žinojot. Jei mastai apie savižudybę, skambink į vaikų liniją, jaunimo liniją arba kitą pagalbos centrą, konsultantai visada laukia tavo skambučio. Nepamiršk, tu esi reikalingas ir mylimas. Savižudybė nėra išeitis. Ne, nu, ta prasme, ne. Kam lengva, ar pavarsam civiliui, ar tau, nes tu jaučiu tiesiog pistum savo vieną bankę ir mirtum. Labastant tiek Sibir bankė yra. Na, tai va, gerai, reiktų man va, nusižudyti, ne? Nu, tai ką tu darai? Išsibėgi, su galva į sieną, viskas, na, parasiskili galvą, kur ačiū nukraujoji. Aš žinau, pavyzdžiui, kai buvo, kai sodindavo... Net, garšo, nu, nėra, kaip... Nu, tu turi savisaugos instinktą, tu nėra, kad tu bėgi ir gali pisti, tu ne, tu bėgsi ir sustabdysi savį. Ne, nu, aš per fulę taip ir darau, jeigu man reikia, aš pisu į žmogų ir viskas, bėgu ir nubėgu. Ble, teisingai. O tai aš bent jau žinau, kad tarkim, kai sėdėdavo tose KGB kalėjimuose, žinai, jeigu žinodavai, kad tavęs eis kankinti ir iš tavęs spės kažkokią informaciją, tai paprasčiausiai persikendi į savo liežuvį, kuo giliau, ir tenais labai daug kraujo yra, ir tu, karačiai, vienu metu nukraujoji ir dar tau uždūsti, karačiai, žinai. Ai, tu na. Arba kaip jaunimo linija dabar neberašys mum dėl bendradarbiavimo. Aš nesilau taip daryti, nekarto, kai tu namuose čia yra nesąmonė visiškai, nu, bet tipo, jeigu nedyčiai skankinsi ir norės iš jūsų informaciją išpešti, liežuvis. Viskas. Blet, nu. Pas tai tokie keisi sprendimai gyvenime.
Čil Bieber ir liežuvį persikės pas tai. Dvi sprendimo būdų, du sprendimo būdai. Tai va. Ką, baigiam? Jo. Baigiam, puikiai pasidėjom, ačiū. Gerai, ačiū. Ačiū, labai smagiai. Prie laikas greitai, dėkui labai. Kaip surugelis, prisėsit, ačiū. Tai va, tokie va trikaliukai. Grįšim po savaitės, turėsim dar vieną svajonių nykį. Kokį? Deividą Vizgirdą. Ai, Vizgirdą. A, pagaliau, okay, gerai. Okay. Reikia su Vizgirdu biškį pasiaiškinti, nes mes turim bifų su jo. Ne. Šiandien mes dažniausiai žvengiam. Ne, ačiū, iki. Davai. Niekas neruošta.